Man į jūs kreiptis tu yra kaip į mamą vardu kreiptis irgi. Kaip iš vienos pusės ir galima, bet man morališkai neišeina. A, ne? A, gerai. Nesvarbu, gerai jausti, žinai, man tik iki sako. Aš mačiau labiau baimę juokyse, kad žinai, galbūt kas atėjo, žinai, nu taip, kas dabar bus? Jo. Tai va, tą aš labiau pastebėjau. Nebuvo tokia, žinai, čia, fain, ar čia, žinai, ar gerai, ar blogai, bet toksai visų, žinai, tokia, iš karto tokia baimė vidinė matau, žinai, kol nepradedi šnekėti ir aiškini tiesiog, kad, nu, tu esi treneris ir kad taip. Tu atstovauji jiems ir nori bendra darbiauti su jais ir taip toliau. Tai, žinai, šiaip, ne, aš sakau, aš tai kartais, ne tai, kad aš nežinau, bet nėra tokio Lietuvoj ažiotažo, kad, žinai, vat, kad parodytas mūsų emocijas. Aš galvoju, kad mes Lietuviai esam, žinai, užslėpę savo emocijas labai smarkiai. Mm. Ir, nu, galbūt dėl to, kad aš šiek tiek matau, žinai, kaip yra kitoj šaly, žinai. Tai ir palyginant, mes esam labai... kaip pasakyti, nu tokie labai tokie, žinai, kai aš kaip pavyzdį sakau, vat skirtumas, aš ką matau, kai paklausė žmonės, kaip tu gyveni. Nors tai yra kvailas klausimas iš tikrųjų, labai kvailas, žinai, nes čia klausi iš dalies, ale kaip iš Amerikos, žinai, atėjo, tai what's up? Nu, tai how are you, žinai, tipo. Yeah. Tai man atrodo, va čia ir yra toksai, kad, nu, tipo, kaip tu gyveni, nors iš tikrųjų tai yra ta bendravimo pradžiai, na, kaip tu, aš sakau, kaip tu jautiesi. Taip. Žinai, čia. Ir jeigu paklausi Lietuvoje, koks dažniausiai būna atsakymas pagal tave? Normaliai. Tai va čia yra atsakymas, ne atsakymas. Ja. Yeah. Reiškia, čia, nu, nėra atsakymo, ne? Tai yra, ką reiškia? Nei pareigojantis realiai, ne, nei blogai, nei gerai. Nes kodėl? Dėl to, kad mes bijome tą irgi išreikšti savį. Jeigu man yra gerai, tai reiškia, aš gerai jaučiuosi. Jeigu yra blogai, man blogai. O normaliai toksai, jeigu aš pasikeisiu per daug, tai reiškia, bus tokia kaip ir brali, jam gerai, kažkas ne to. O jeigu blogai, gal ir nieko tada. Žinai, nes mes turime tą tokį ir pavydo, žinai, ne mes, iš tikrųjų daug kas ir kitose šalyse yra pavydo. Bet kartais trūksta to žmogiškojo atsipalaidavimo. Bet kaip jums atrodo, nuo ko čia? Čia posovietinė trauma pas mus kaipusi? Tik tai tau prašyčiau, ne jums, nes aš jaučiuosi labai jau čia. Man į jūs kreiptis tu yra kaip į mamą vardu kreiptis irgi. Kaip iš vienos pusės ir galima, bet man morališkai neišeina. A, ne? A, gerai. Nesvarbu, gerai jausti, žinai. Man tik iki sako, žinai, jūs, man kažkaip... Tokie irgi man nesueina, žinai, tie stereotipai, nes aš nesijaučiu, kad mane turėtų kreiptis jūs, nes aš jaučiuosi lygus su visais žmonėmis ir nežinau. Man bet ir pagal metus mes panašus, jom 29. Taip, dar atmetus metus 28 būtų. 28, na, man 36 dabar. Na, tai jeigu man 28, 36, tai jūs dar vyresnis už mane. Šiek tiek patirties bagažas. Ja. Ne, nu čia šiaip jokaujant, tai taip, man atrodo, kad mes esam bendramžiai realiai, to pačio amžiaus. Ne, šiaip sakau, turim elgtis ir jaustis taip, kaip mum atrodo geriausiai iš tikrųjų. Ir jeigu mum atrodo, kad iš jūsų pusės būtų geriau elgtis ar sakyti jūs, tai prašau, jeigu ne, prašau, tu... Tada, kai buvom susitikę kažkada, tai jūs su Valerijom iš Gurskio gerai sutarėt, jūs šiaip dar pajudot vat, su tais rinktinės veteranais, vadinkim taip, su savo tos kartos atstovais, draugiškos rinktinėse susirinkat kažkur tais? Tai šiandienai vat, grįžęs į Lietuvą, tai gaunasi taip, kad pajudu ir su tais ale buvusiais mano amžiaus veteranais, jeigu jie čia taip vadydami, ir pajudu su tikrai jau žmonėmis kaip vakar vat, teko pažaisti, kuriem yra ir 60, ir 70, ir 77 metai, tai ir su jais. Nu, aš nematau nei problemų, nei kompleksų žaisti su vienais ar kitais, nes vėl, man esmė, pasakysiu taip pat yra,
yra sportas, kuris yra svarbiausias. Ir mes labai daug dalykų nueiname nuo to pagrindinio dalyko. Nueiname į kraštutinumus, kas yra, aišku, žmonėms svarbu galbūt ir kiti dalykai, bet mes pamiršam žmogiškąją pusę. Ir gyvenimiškąją pusę, kurią, man atrodo, yra labai svarbi. Ir mes ją šiek tiek nutolinam nuo to svarbumo. Mes kartais sureikšminame kitus svarbius dalykus, kurie, aišku, yra svarbus. Bet mes pamirštam, kad svarbiausias yra sportas ir kuriam tu sporte dalyvauji, tai yra būtent tie, kurie dalyvauji tam sporte, yra patys svarbiausi. Lietuvoje matau, kad tai nėra pagrindinis. Aš matau, kad kartais futbolas naina ir į kitą, kaip pasakyti, svarbumo lygį. Bet, sakau, mes turim biškutį suprasti tą paprastą dalyką, kad futbole yra futbolas svarbiausia. Nu, sportas tiesiog. Ir va, ta, tas va, žmogiškasis, kaip sakant, judesys, meilė tam, man atrodo, tai, kas va, ir yra svarbiausia. Ir aš, sakau, šiandienai mėgaujusi toliau tarsi to futbolų sportu ir norėčiau, kad tai keistųsi kiek galima daugiau būtent žaidėjų ir jaunų žaidėjų ir taip pat suaugusių. Tas mentalitetas toliau tęsti būtent tą sportą. Nes, kai sako, sportą žmogų puošia. Iš patirties galiu pasakyti, kad tai ir yra. Ir aš taip pat. O jūs, vat, pavyzdžiui, vat, jūs gerai formai, jūs esat tikrai labai gerai formai. Iki šiol. Ar jum, vat, nenorėčiau didžiuotis, ačiū. Bet, nu, čia sunku nepamatyti. Ir, pavyzdžiui, nebuvo to vadinamo tokio momento, kai nusprendėt vis dėlto kabintos būtsus, vadinkim taip ant vinies, ir turbūt jau nekartą esat apie tai kalbėję, bet vat, jūs iš esmės juk dar galėtumėt žaist ir ganėtinai aukštam lygiai galėtumėt žaist. Gavosi taip gan labai viskas natūraliai. Ja, čia, sakyčiau, čia galbūt ir buvo, aš kaip sakau, kartais fortūnos reikalinga, jinai tikrai, nes sportė jinai reikalinga, bet mes turime paskviesti šiaip sėkmę. Fortuna, aš sakau, sėkmę, turime ją prisišaukti. Tai vat mano etape vat, gyvenimo ir buvo, aš galėjau sportuoti. Ir iš tikrųjų ir galimybės buvo, ir kur žaidžiau, tik tai buvo skiriasi lygiai jau. Galbūt aš nebežaidžiau tam lygiai, kuriam, įsivaizduoju, tikras yra futbolas. Nes, nu, nenuvertinant visų, sakau, yra kartais tas pasakymas, žinai, viena yra bėgiot palei kamulį ir viena žaist futbolą, žinai. Nu, čia yra du skirtingi dalykai. Tai vat ir tam žemesniam lygiai, aišku, to futbolo mažėja, iš tikrųjų. Bet taip gavosi, kad žaidžiant man tokia galimybė, kurią aš jau buvau šiek tiek numatęs, kad vis tiek bus testinumas to mano futbolo, mano kažkokios patirties, perdavimas ir taip toliau. Ir tas gavosi realiai taip, kažkaip tai netikėtai šiek tiek, nes žaisdamas ir tau ateina toks pasiūlymas ir sakai, ar tu nori šiandienai baigti, kaip sakant, vieną darbą ir iškart perėti kitą. Tai aš, kaip sakant, pasakysiu turėjau, aš nedvėjojau net. Nes aš supratau, kad nebesugrįšiu į tą lygį žaisdamas, bet galbūt galėčiau sugrįžti, kaip sakant, kitam amplo. Kaip treneris, ar ne? Vat, pavyzdžiui, būna daugeliam, vat, jeigu žiūrėt paralelę ten kitose sportuose, ar ne, ten tam čia krepšinė arba futbole, žaidėjai, kurie aikštėje dažniausiai palieka tą širdis, yra patys emocionaliausi, ar ne, ten spaudžių maksimumą, jie dažniausiai ir eina į tą trenerio poziciją, nes jie, vadinkim, taip kitaip supranta žaidimą arba kitaip mato žaidimą. Ar pas jūs yra tasai dalykas, kad žaisdamas jūs jau, tarkim, ten, kad ir 36-5 metų jau jūs matydavot aikštį, kad aš kitaip daryčiau, ar ne? Jeigu būčiau treneris, aš galbūt kitokią sudėtį dėčiau, galbūt kitokią formaciją dėčiau. Ar jau buvo tokie pirmieji ženklai iš anksčiau? Pasakyčiau, kad sukaupęs didelę patirtį futbole, vis tiek tu pradedi savo idėjas dėliotis. Ir ypač, kai to pradeda, kaip sakant, kai tu žemėjai kaip sakant, lygija, tu pastebi kažkokius trūkumos komandos, žaidėjų, trenerių, aišku, ir taip toliau. Ir tada tu pradedi mąstyti, kur yra tos problemos. Bet nebuvo, kad aš sakyčiau, aš daryčiau kitaip, ar, nes aš galvoju, kad kiekvienas žmogus, kuris daro vienaip, jis daro geriausiai, nes taip moko. Po to pasakyti, kaip tas turėtų geriausiai vykti,
vėl yra labai daug klausimų. Toks labai paprastas dalykas, tai yra klausimas futbole ypač, kokią taktiką tau patinka žaisti, ne? Ir čia aš matau labai daug nuomonių yra, atsakymas būtų gan labai paprastas į tą, priklauso kokią turi, kokius žaidėjus turi tam visų pirma. Nuo to ir priklausys tavo taktika. Nes jeigu tu neturi tam tikro tarsi rolių žaidėjų, tai kaip tu gali sukurti tokią, kokią tu nori? Tu, reiškia, turi adaptuotis prie to. Tai tu negali būtent nusakyti konkrečiai. Ir aš, sakykime, tada dar žaisdamas, aš stengiausi koncentruotis tai, kas man patinka žaisti. Bet po to, kai viskas pasikeitė, aišku, galbūt... turiu, kaip sakant, viziją iš daug šalių ir aš sakau, aš norėčiau perteikti tą malonumą, tą gėrį, kurį aš turėjau savyje vat, mano profesionaliu, kaip sakant, laiku ir aš norėčiau, kad pajausiu tą, vat, kaip sakant, ką reiškia žaisti tikrą futbolą. Vat, norėčiau perteikti tiem, kaip sakant, savo auklėtiniam ar savo žaidėjams, kad ir jie tai pajaustų, nes tai yra kažkas nerealaus. Tai vat mano toksai visados būdavo, kad norėčiau perteikti. O tuo pačiu būti treneriu, kaip sakant, tai vėl būti labai išraiškingu ar labai geru žaidėju, nepasakyta, kad tu būsi geras treneris. Nes, nu, ne visi galim būti pedagogais, ne visi gali treniruoti jaunus, ne visi vyresnio amžiaus, kaip sakant, profesionalus. Po to eina, aišku, sakykime, tie tokie aspektai psichologiniai. Nu, įsivaizduokit dabar treneris, kuris treniruoja vaikus ar kažkokiam žemam lygyje ir prie tavęs ateis ir tu vieną dieną turi pradėti treniruoti aukšto lygio. Nu, kaip pavyzdys, tau bus prieš tave Ronaldo, Messi ir taip toliau visi, kurie... Taip. Kaip tu elgsies tada? Ką su jais darysi? Juos treniruosi? Ar kažkaip kitaip elgsia su jais. Va čia yra daug visokių niuansų, nes yra vienos komandos treniruojamos, o kitos yra tik tai palaikymas būtent visos grupės, kaip sakant, atmosfera, jų sudėliojimas, nes tie žaidėjai jų realiai nebereikia treniruoti, būtent jiem pasakinėti, kokią koją mušti, ar ten kur driblingą daryti, nes jie jau yra tam lygiai jie žino, ką reikia daryti. Bet reikia sustiguoti, kaip sakant, kai aš sakau, kaip orkestra, kad jis skambėtų. Tai va, reikia suprasti, kokiam tu orkestra esi. Tai jis iš esmės gal tik pasakė tą Zidano pavyzdį. Jis ir pats tai yra sakęs, kad kai atėjo Realą, jisai sako, aš neturiu ko išmokyti, pavyzdžiui, Ronaldo Ramos. Sako, viskas, ką man reikėjo padaryti, tiesiog nuraminti stres, pasakyti, kad mes dėl vieno tikslo ir palaikyti tą chemistry, tą chemiją komandos vadinamą. O jūs, pavyzdžiui, kaip treneris, jūs gerai pasakėt dėl tų formacijų įvairiausių ir pats turėjo tikrai margingą karjerą, prie kurios mes dar sugrįšim, bet vat, kuris treneris jums pačiam paliko tokį didžiausią įspūdį, vat, kurio idėjos iki šiol galbūt dar jums imponuoja labiausiai? Sakyčiau, iš šitos pusės, tai kadangi turėjau tikrai daug trenerių ir margingų trenerių irgi taip pat pridėčiau prie tos karjeros, tai sakyčiau, kad pasiėmiau būtent iš tiek Italijos, tiek Ispanijos du skirtingus dalykus. Nes Italijoje supratau daug labai mano atžvilgių taktinių žaidimų, kaip turėtų dėliotis visą komandą ir ypač gynybos grandis ir kaip tas visas funkcionuoja. O Ispanijoje supratau būtent visai kitą mentalitetą, visai kitai kūrybiškumo žaidimą, aukštą žaidimą, kaip galime žaisti, kaip sakant, aukštai presingu. Ir tai aš negalėčiau vieno išskirti, nes kiekvienas treneris davė kažkokią tai dalelę savęs, iš kurios aš bandau ir vieną ir kitą pasiimti stengtis, bent jau aš taip galvoju geriausius jų tokius idėjas, kurias man davė. Tai kad vieną išskirti šiaip negalėčiau. Bet būdamas dabar vat, mokydamas tiesiog dar trenerių kursuose Coverciano, kai buvau, tai man patiko labai Allegri, tarsi, kaip treneris, nes buvo atėjęs mums pravesti, kaip sakant,
pamoką ar jo idėjas ir taip toliau. Ir jis irgi labai tokių vat, įdomių dalykų, kur mes nepagalvojom iš tikrųjų, pasakė. Sako, žiūrėk, jeigu, sako, reikėtų man tik treniruot, tai, sako, čia, sako, būtų realiai nieko sunkaus. Ir plius, sako, įsivaizduokit, kad aš, sako, taip, sako, aš didelėse komandose treniruoju ir taip toliau, bet jeigu aš kaip treneris savaitės ciklė, sako, aš esu vienas, kaip tarka būčiau eilinis treneris ir nesu aš tenais kažkoks labai top, bet sako, aš turiu kažkokią gislelę rungtynių metu skaityti žaidimą, paruošti komandą ir taip toliau. Sako, va, būtent va čia, sako, yra mano stiprioji vieta, bet jeigu profesionaliam futbole žiūrint, treneriai užsiema daug labai aplink futbolo darbų. Kaip su medija, kaip su sirgaliais, su žmonėm, su tėvais. Visi šitie dalykai, kurie iš tikrųjų apsunkina trenerio darbą, žymiai sunkiau. Geras. O tada Allegri dar buvo Juventus treneris, ar jau čia buvo? Čia jis iš tikrųjų buvo praeitais metais. Tai jis jau nebuvo dabar Juventus. Tai... O koks jums, pavyzdžiui, šiaip žaidimas, vat jum, vat, esant kaip galbūt sirgaliui, jūs vis tiek, nes čia gal ir įdomiausia būtų, dažniausiai žmonės teina žiūrėti atakuojančio futbolą, ar ne, kad kuo daugiau polimo. Jūs pats beveik visą karjerą žaidėt gynyboje ir šiek tiek gal dešiniam flange tą visą darėt, jum gynyba, šiaip jūs esate specialistas šitoj srity. Ką jūs pats akcentuojat, pavyzdžiui, žiūrėdamas rungtynes, kas gražiau driblingą padarys, ar galbūt kaip tik, ta, kaip gynėjų linija išrikiuota yra? Aš tai sakyčiau, kad mano karjera irgi jinai labai įdomi buvo. Ir, sakykime, aš galbūt pridursiu apart tai, kad žaidžiau gynyboje, bet mano realiai Italijoje pirmieji metai aš buvau universalus žaidėjas. Aš Italijoje nesu žaidęs tik dviejose vietose iš tikrųjų. Tai vartose ir, kaip sakant, numeris 9 polėjų. Tokio aš visur esu žaidęs, visose pozicijose. Ir atakuojančių krašto polėjų ir kitų, ir sauguose. Aš visur esu žaidęs tenais ir aš daugmaž įsivaizduoju tą žaidimą, kaip visose pusėse būt. Bet po to viskas, kaip susistato į savo vietas, tu vis tiek atrandi savo pagrindinę vietą. Čia yra tokių ir pliusų, ir minusų, nes pliusai, sakyčiau, kad tu gali adaptuotis prie visur, reiškia, kad tu gali funkcionuoti visose pozicijose, bet iš kitos pusės tu neturi savo vietos, kai būni. Taip. Bet, sakau, po to gavosi, kad aš dirbau, kaip sakant, tuo gynybos srityje ir ją, aišku, žinau. Bet šiandienai vėl keičiasi totaliai futbolas, tai, ką mes matėme anksčiau ir kas įvyksta dabar. Šiandienai taip yra, kad gynėjai atlieka asistus, atiduoda tuos, aš vadinasi, jie raktai, pasai raktai, key pass. Jo, tie. Aš nežinau, kaip čia dabar jie įsiverstų, tarsi teisingai lietuviškai, bet nu, jie yra taip. Prieš tą asit, kur ir, pavyzdžiui, centro gynėjai jau yra skaitomi, jie vos ne kaip saugų linija, kad jie atlieka tam tikrus atakuojančio vaidmenio perdavimus, taip. Žaidimus ir taip toliau. Tai aš šiandienai man imponuoja labiausiai tai kreativumas. Kažkoks tai darbas, kažkas atradimas, man patinka įvairiškumas futbolo. Man nėra, kad vat, man patinka gintis arba tik tai pulti. Yra, nes šiandien ir šiaip yra pati esmė tranzicija. Nes pereiti iš vieno į kitą žaidimą. Ir aš, nu, sakau, norėčiau, kad mes turėtumėm ir Lietuvoje kuo daugiau kūrybiškesnių žaidėjų, kuriuos mes turėtumėm duoti didelį akcentą, būtent leisti jiems kaip tik kuo daugiau bandyti. Mes stabdom labai daug vietų, nedaryk taip, tai yra pavojinga, nedaryk to, tai negerai, nes po to reikės visiems galbūt gintis, galbūt įvartį prasleisim, nu visi bijom tuo pasiekmių, bet tuo pačiu tu limituoji žaidėją, ir jeigu jisai galbūt yra geras, mes turėtume kaip tik jam pateikti galimybių, kad jisai suteiktų kuo įvairiastiškumo, ne? Visa, nu jo, visa pusiškumo gal labiau. Jo, kad jis būtų tiesiog nu, kažkoks kreatyvus, kažką tai atrasti įdomaus. Tai vat man patinka tai ir aišku, futbolas yra
įdomus kuo, kai tu matai įvarčius. Ne kai prasileidi, o kai muši. Ne? Tai va, tai tos duonos labai yra futbolo labai skirtingos. Ne? Vartininkas per rungtynės tik gali būti viena klaida, kuriam bus labai skaudi. Ne? Polės gali neįmušti 100 įvarčių per rungtynės ir jis tik vieną įmuštą pergalingą ir jisai bus, kaip sakant, šlovė. Ne? Tai va, kaip labai skiriasi. Ne? Atrodo, nuo vieno žingsnio gali pasisukti tavo gyvenimas arba tu viršuje, arba pačioje. Nes futbole, sakykime, ta vat, nuo viršaus iki apačios nelabai kas mato tą vat perimo liniją. Visi mato arba baltą, arba juodą. Ir čia, kaip sakant, tu vieną dieną gali būti, kad tu aukštumoji, kitą kartą esi žemumoji ir tai reikia priimti iš tikrųjų. Ir reikia būti psichologiškai stipriam, nes viena yra, kai, žinai, medijos yra tam tikro lygio ir jos galbūt yra mažos, o kai yra medijos super, kaip sakant, šalyse futbolo, tai tenais gali, kaip sakant, per 2 sekundes tą užgošti tavo galbūt šlovės kelią ir taip toliau. Tai reikia, ir vėl, aš galvoju, kad reikia visose šitos etapuose atrasti va, būtent tą balansą, tą ir viduriuką, nes čia yra irgi labai svarbus aspektas. Jūs paminėjot apie kūrybiškumą, ar ne, ir tikrai ganėtinai populiari tema šiuo metu, dėl ko, nes visai nesiniai Tiago Mota yra davęs interviu ir jisai ten kalbėjo apie tai, kaip gali ateityje keistis tos vadinamos mums priimtos schemos, kad 4-4-2 galbūt jau nebėra etalonas. Ir jis taip pristatė savo schemą ateities 2-7-2. Mhm. Ir iš tikrųjų galbūt pradžiai tikrai atrodė jokingai ir ten žmonės galbūt nelabai suprato jo tos minties. Tačiau dabar atrodo, kad iš tikrųjų tas universalumas jau yra labai be galo platus. Tarkim, mes galim matyti, kaip gynėjas gali žaisti atraminį saugą, kaip atraminis saugas gali eiti flangą ir panašiai. Kaip jums atrodo, kaip tos schemas gali keistis ateityje ir kokios galbūt pozicijos gali, nežinau, evoliucionuoti, o kurios galbūt šis taps nebereikalingos, kaip jums atrodo? Realiai yra taip. Čia, kaip sakant, tas schemos, jos visos yra geros ir jos, kaip sakant, aš sakyčiau taip, dviratis jau yra išrastas, nereikia išradinėti dviračių. Dabar keičiasi tik tai kažkokios detalės. Mhm. Čia yra skirtumas futbole. Ir ten gali numerį susakyti, kaip tu sakėjai, 2-7-2, mhm. ne? Tai iš tikrųjų neišeis net taip, nes 2 vartus nepastatysi. Tai vartininkas ten liktais turės žaisti kažkaip tais aukštais, vos ne vidury žaisti. Jo, taip yra vienas vartininkas, tai irgi mes, kaip sakant, kai mokiausi, stebėjomės, yra vartininkų, ir ypač Pietų Amerikoje, kurie žaidžia, suduokit, jie lošinė kamulį, kur yra ratas, va rato centro vidury. Jisai vartininkas ten pradeda ataką. Taip. Tai yra tokia galimybė, čia yra irgi išnaudojama, bet čia ateina jau vėl taikomas salės futbolas. Tai gali būti kaip idėja, kodėlgi ne, čia toks įmanom visokiausi variantai. Tai va dėl to aš galvoju, kad toliau bus nebe taktika, bet žaidėjas, kurioj bus pozicijoj, jis bus būtent tos rolės žaidėjų tuo metu. Nebebus, kad dabar tu esi dešinys gynėjas. Mhm. To nebus. Bus ateis laikas, jisai tuo metu yra saugas, jisai reiškia saugas. Ir tai vat bus, kurioj tu zonai esi, tai yra žaidėjas, aš būtent ten skiria. Jeigu gynėjas centro nubėgsi polimą, jisai reiškia, bus polės. Ir gali būti pasikeitimas, kad tuo metu žais tuo momentu polime. Ir ne tik užbaigime, bet būtent toliau tą tranziciją jisai seks būtent polėjo pozicijai ir dengs tą zoną. Ir tas, kaip sakant, pasikeitimas gali būti, kad liks tik vienas centro gynėjas. Irgi įmanomas dalykas. Tai čia, sakau, ta evoliucija, kad šiandienai ir būtent pasikeis, kad nebebus standartizavimai, būtent tik tai vat, 4, reiškia 4. Bus daugiau vėl to įvairumo, sakykime, ir bus, kaip sakant, jisai, aišku, labiau sustiguotas, nes futbolas labiau sustiguotas, greitesnis pasidarė, taktiškesnis. Ypač pažiūrėkite, ar kaip pasikeitė taisyklės per visus laikus. Ar žinote, kaip prasidėjo futbolas, kokios buvo taisyklės?
Galiu tik sakyti, remiantis tuo serialu Britų. Ne, tenais jis jau po to jūs yra. Po to. Bet šiaip tai buvo, šiaip tai, man atrodo, pati pradžia buvo netgi be vartų futbolas. Buvo vienas vartininkas vidury, kuris bėgėjo visur ir tai buvo tiesiog žaidimas kamulio. Ir tai buvo studentų būtent sugalvotas toksai spardyt kamulį ir vartininkas turi paimti ten vos nesurankom. Ten jisai dabar bijau pameluoti 1900 kažkintais metais buvo sugalvotas ir nuo to ėjo, po to prasidarė vartai, nebuvo linijų būtent vartininko, vartininkas, aš nebeatsimenu, galėjo imti su rankom, atrodo, ar savo pusę aikštį kažkas tokio. Sakau, ta evoliucija jinai labai pasidarė, jinai ir tos taisyklės ir mes šiandien priėjom iki video analizės. Kurią tu matai tiesiogiai, kas vyksta ir teisėjai šiandienai, kaip matom, priema sprendimus, būtent iki tokių epizodų, kurie padaro skirtumą milimetrinį. Ane? Taip. Tai iš vienos pusės galbūt ir gerai, bet tai parodo, kad vėl yra svarbiausias yra ekonomika. Mes praradom žmogiškąją klaidą, sakykime, nes dabar šiandienai teisėjai irgi, sakykime, jie savo pagalbą, kuriem padeda tikrai, bet mes, kaip sakant, žmonės prarandom tą irgi, nu, klaida, kas yra. Nu, tai žmogiškai mes visi klystam. Ir mes tą irgi prarandom, nors ir per tą, kaip sakant, video pagalbą yra klystama, bet tiesiog tai yra jau, kaip sakant, duoda kaip ir kažkokio tai kompiuterio klaida, žinai, nebeprisiema žmogus. O anksčiau dar buvo tas, sakau, ta, kur gali suklysti žmogiškai, aišku, ir va, čia klaida, ir, ar kitu, ar kaip tik gerai pasielgi. O šiandienai, galbūt, sakau, tai kažkokios nuošalės, kur atrodo, nu, milimetras tiesiog, žinai, ir, bet jisai nuošalė. Tai dėl ko tas įvyksta? Nu, dėl to, kad, aišku, tas sportas pasidarė labai, jisai, industrija labai didelė pinigai ir, aišku, komandos, klubai, kurie, aišku, gali nukentėti ir jie eina prie kraštitinumų, sakykime, kad būtų išspręstos tokios problemos. O kaip atrodė vat, jūsų ta pirma pažintis su futbolu? Ar tai buvo sąmoningas paties pasirinkimas, ar tėvai pamatė Narbekovą, sako, sunau, tavo kelias tik čia? Būsi futbolista. Ne, aš neturėjau tokios vizijos, kad būsiu futbolistas. Tiesiog, kaip ir visi, aš labai banaliai viskas gautusi, ne, nu, tarsi, kaip ir, žinai, ai, su draugu sugalvojom naiti futbolą ir taip viskas prasidėjo. Tai? Jo, taip, taip visiškai, jo, taip lengvai. Tik tiek, va to, sakau, buvo tokia, gal, kadangi mes gyvenom krepšinių šalyje, ne, tai kokie, kai buvo man kokie 13 metų, ar 14, tai aš atsimenu vienas krepšinio treneris, man siūlė pas jį ateiti treniruotis krepšinį. Bet tada aš sakiau, kad aš dar futbolą, sakau, lankau, tai nesuspėsiu, žinai. Bet aš loždavau kiemį, žaisdavau krepšinį, tai vat ir, kaip sakau, visi mes esam meistrai krepšinio, tai tiesiog nežinau, ką jisai pamatė, nes aš, kaip pasakyti, nu... Duomenų nebuvo kažkokio krepšininko? Ne, tikrai nebuvo, bet tiesiog buvo tas, žinai, ta aistra irgi tam sportui. Aš tiesiog žaisdavau tai, kas yra žaidžiama ir man patikdo tai. Tai o kas liečia futbolą, tai, sakykime, kad, nu, tikrai neturiu kažkokio tokio, žinai, kad, wow, čia ar kažkas tai tėvas ar mama, žinai, pasakys, taip toliau. Tiesiog su draugu, ar ne pasakyti? Jo, tiesiog tėvą, sakau, kaip... Tūkstančiai, kur visi mes rašom ir sako, va, tai mokykloje čia, žinai, nu tai va, aš iš to, va, tai daugumos, va, žinai, esu taip pat futbolo lankytojas, kuris, va. O nuo kokios pozicijos pradėjot? Jūs kažkaip matėt save, kad, tarkim, va, aš ateisiu tik polime žaisiu, arba ten, nes visi norėjo būti ten įvarčių mašinams, man atrodo, vaikystėj. Pas jūs buvo kažkokia pirminė pozicija, tarkim, atėjus? Nu sakykime, aš buvo pas mane tokia vizija. Svarbiausia žaisti. Man iš tikrųjų, taip pasakysiu, niekada šiaip tas futbolas nėra, kad jis man imponavo. Aš futbolą žiūrėti nebuvau mėgėjęs, iš tikrųjų, aš mėgdau patį jį žaisti. O toks buvo skirtumas. Mano draugai mėgdavo ir žiūrėti ir galbūt buvo galimybės pas juos didesnės ir jie stebėdavosi. Jo, būdavo, kad jie iš manęs ir pasijuokdavo, aš ten žaidėjų gerų nežinodavau. Nu, tai būdo, bet nu, man iš tikrųjų
Nu, nelabai man ir domėdavausi tuom dėl to, kad, sakau, gal galimybių kai kur, bet kai kur, sakau, man būdavo galimybė žaisti kieme, aš eidau žaisti. Ir man nebuvo svarbu, ar tai futbolas, ar krepšinis, ar dar kažkas tinklinis galėtų būti. Bet tas universalumas, kaip sakant, nenuėjo, sakant, veltui. Veltui, tai... Ar prisimenu, kad jūs gerai paminėjot, kad buvo tasme, tūkstančiai tokių vaikų, kurie tiesiog atėjo pasibandyti, kažkas gal neturėjo irgi ypatingų duomenų ir talento. Ar prisimenu, tarkim, ten, nežinau, galbūt pirmą tą tokią rimtesnę akisą, kuomet atėjo treneris, sako, va dabar eisi ten į dublerius. Ar kažkas tokio reikėjo kažkaip tai jis va, praeitą tokį kelią įrodyti ir kaip tai atrodė? Nu, sakykime, buvo daug atrankos visur. Visur buvo daug atrankos ir tų vaikų buvo, atsimenu, dvi grupės. Ir kai kurie, aišku, buvo, nu, o tai, kai vaikai augam, tai vieni greičiau, vieni lėčiau. Ir ta atranka, jinai atsirinko save. Ir, sakau, vat, yra vienas iš mano gerų pažįstamų, kurie, vat, sakau, ir dabar sugrįžęs į Panevėžį, Karolis, jisai žino, jisai yra, kaip sakant, baigęs mediciną. Ir mes, sakau, visi mes atsimenam, jisai, jo duomenis tikrai nebuvo super sportininko, bet jisai atsimenu, kai jau buvom tokie biški vyresni ir jisai sados jokaudo, žinai, kad mes esam sportininkai, jis sako, jūs, sako, varysit, sako, tenais visur sportuosit, sako, daug energijos įdėsit, sako, aš, sako, pamatysit, aš prie stalo sėdėsiu parašiukų, sako, uždėsiu, sako, ir jūs taip uždirbsit, aš pamatysit ir daugiau, ir, sako, žymiai paprasčiau. Ir šiandien po daug metų sutikę, taip ir yra. Tas yra faina, žinai, aš sakau, žydžiau giuosi ir kai visada nesutinkam, mes taip pajaukaujam, žinai, ir prisimenam va šitą, būtent va šitą tokį ir mes iš tikrųjų su juo, sakykime, nuo 7 metų ir pradėjom ir sakau, va dar šiandienai ir palaikom tos ryšius ir va tas yra gražu, kad ne visi turi būti sportininkai, ne visi futbolistai, bet tas, kai kur, sakau, priveda aukti grupėje, išsilaikyti grupėje, būti žmogumi, atrasti kažkokius tai tuo pačiu ir savo stiprybės būtent išbūti grupė. Tai tą išmoko labai daug. Švarumo išmoko, nes vis tiek sportininkai, kaip sakant, turi vis tiek ir mokytis, kaip sakant, higienos ir taip toliau, nes vis tiek tu esi grupėje. Tai tas atrodo jokingai, bet tai yra svarbu, nes gyvenant pavieniui, galbūt daugelis žmonių tuo nesusimasto. Ir dar pratesiant, kaip ir prieš tai klausė apie tą, žinai, poziciją, žinai, kurią mes visi norim būti poliai, norim įmušti, nes, kaip ir sakiau, bet vis tiek galų gale treneris, kuris nusprendžia ir mato, kur tu geriau galėtum save išreikšti. Tai aš galbūt irgi, būdamas anksčiau, pradėdamas aš buvau ir iš pradžių galbūt ir labiau atakuojantis kažkur, tai, bet po truputėlį mane sako, na, gal sako, tu tiek kokybės neturi, tai vat, kaip sakant, traukia iki gynybos, kol tenais išmokau, kaip sakant, to darbo, kaip sakant. Bet galiausiai ir tą mokant, ir mokant gal aukštam lygiai. Nu, čia sakyčiau, aš prie šito pridūčiau taip, mano sėkmė buvo žaisti su gerais, su stipriais sportininkais. Ne čia būtų, kaip žinai, itališkai sakoma, su šlubu einant ir tu pradedi šlubuot. Tai su geru ir tu būni geresnis. Tai va tie geri, kaip sakant, žaidėjai man davė kur siekti, suprasti metodiką, tobulėti pačiam ir tas visas privedė prie viso va šito mano kelio. Bet jūs gerai paminėjot dabar apie tos žaidėjus, tai aš irgi buvau pasiruošęs klausimą, vat, pavyzdžiui, Valencijoje jūs žaidėt kartu su Juanu Mata ir Jordi Alba. Ten tam pačiam Sevilijoje su Luišu Alberto, su Jesusu Navu, su Lacijos, su Miroslavu Kloze. Tai yra tik kelios pavardės. Ar buvo tokie vat, sportininkai arba konkretus žmogus, kuris paliko jums didžiausią įspūdį kaip profesionalą, kur vat, jūs iki šiol galite pasakyti, kad vat, čia yra topų topas, kuris, tarkim, ten, su kurio buvo malonumas didžiausias žaisti? Jo, buvo. Ir jis yra išlygęs man. Ir jis yra, iš tikrųjų, šiandienai galėčiau pasidžiaugti ir pasigirti, kad su tokiu žmogum, žinai, jis yra šiandieną antras Bayern Müncheno treneris. Ola. Antras Bayern Müncheno. Vokietijos. Aš taip, taip, aš pragalvoju, kas tas antras treneris. Ar čia nebus klo?
Klausė? Ne, Miroslav klausė, jo. Sudėjojau. Jo, tai vat, aš galvoju, man asmeniškai yra vienas iš topų. Iš topų dėl ko? Jisai mano tą, ką aš pažinau kaip žmogų, kaip žaidėją, kaip profesionalą, tai man atrodo, jisai tikrai yra topas. Čia, va, čia yra pavyzdys, va, kaip turi būti profesionalas. Ir neveltui jisai Vokietijos rinkinį, Bayerną, tiek dabar jisai Bayerne sugrįžęs. O čia yra, sakau, žmogus nerealus, iš tikrųjų. Turi nuolankumą, pagarbą, tiek laimės ir taip elgtis. Va čia yra pavyzdys, tikras pavyzdys. Taip galėčiau, aišku, šnekėti ir galbūt, kai buvo atvykęs apie labai žymius irgi taip pat žaidėjus, kaip tas pats Roberto Baggio ar tas pats Guardiola, kuris buvo pas mane komandoje. Tai, bet, kaip pasakyti, aš juos pažinau šiek tiek mažiau, nes jie buvo vis tiek kito amžiaus ir, nu, aš buvau jaunas ir, kaip sakant, niekam neįdomus, iš tikrųjų. Tai, bet jie man atvedė vis tiek irgi labai panašią idėją, kad nuolankumas, geraširdiškumas yra svarbiausias dalykas. Ir to privedė supras, kad didelės futbolo žvaigždės tokios, kad jie yra iš tikrųjų visų pirma žmonės, jie yra asmenybės. Ne kažkas, tai ne kažką, kad jie turi, bet jie yra asmenybės. Ir tai yra tikri pavyzdžiai man. Tai vat, bet Klozė aš jį su juo, kaip sakant, praleidom 2 metus Lazio komandoje ir tikrai, man atrodo, vienas iš pavyzdžių, kuris tikrai yra topas ir vat, apie jį tik tai gerai arba nieko. Išsiskiriat labai gerą pavyzdį, kad na, didžiausios vat, futbolo arba tamai sporto žvaigždės yra labai pagarbus ir jie jaučia, vadinkim, tą atsakomybę. Vis dėl to pas mus pasitaiko tokiu atveju, nebūtinai pas mus, bet galbūt tam vadinamam visam posovietiniam blokė, arba, nežinau, galbūt apmai tokia tendencija yra, kad žmonės, ypač jauni sportininkai, linkia užriesti nosis labai anksti. Kaip jūs manot, kur yra problema ir kur galėtume kažkaip gal ištransliuoti žinutę, kad galbūt reikia maksimaliai spausti save ir va, būtent tie jūsų minėti pavyzdžiai ir turėtų būti kelrodės žvaigždės? Aš sakyčiau, kad dabar tokios žinutės negalime suteikti. Nėra tokios žinutės, aš įsivaizduoju. Nes visų pirma, mes turim susidaryti prioritetus, kokie mums yra reikalingi. Mes kaip ugdomi, kokią mes galimybę turime gyvenime, kas aplink mus sieja, kokie mūsų tėvai, kokie tėvų prioritetai, nes mes kopijuojame tėvus. Tai čia turime, kaip pasakyti, norime pasakyti, kad jie būtų tokie kaip aš ar kaip Klozė, nu negali būti, nes čia yra autentiški žmonės. Jie yra pavyzdžiai ir aš tikiuosi, kad yra daug žmonių, kurie siekiamybė bus panašiais būti tikriausiai. Bet vėl, kiekvienas žmogus yra autentiškas. Kaip pavyzdys yra, aš žaidžiau su Antonio Cassano, gal esat girdėję tokį irgi. Skandalingasis. Na, kai kam skandalingasis, kai kam jisai turi visai kitokių nuomonių, bet sakyčiau, jį sutikęs irgi vat, praeitais metais Coverciano, tiesiog pamatai nuostabų žmogų, pamatai nuostabų draugą tuo pačiu, ko galvoju vėl, aš savęs galvoju, kad aš nesu kažkoks ten nei topas, nei kažkam įdomu, nes tokių kaip aš yra milijonai ir esu vidutinė klasė, kur futbolė ir taip toliau. Bet kai Antonio pamatai ir jisai per visą Coverciano rėkia, žinai, labas, žinai, ir taip toliau, nu aišku, tau taip kažkaip tai gal, žinai, nesusipatoginė, sakai, kaip taip gali būti, žinai, bet parodo jo paprastumą. Ir dar ką prie ko norėjau prieiti, kad kartais mes įstatydami į rėmus tiek savo vaikus, tiek žaidėjus, mes praradame jų gražumą. Jeigu Antonio jisai būtų galbūt visiškai korektiškas, jeigu jisai nedarytų tų, kaip sakant, kažkokių tai, kaip ir matėm, visokių, sakykim, nesąmonių, ane, tai galbūt jis nebūtų buvęs Antonio tokį, kokį mes jį pažinom. Ir aš apie jį galiu pasakyti, gal labai gaila, kad jisai pagal mane ir kaip daug specialistų šneka, jo draugų buvusių žaidėjų, kurie jisai realiai neišnaudojo savo talentą tokį, kokį jis turi. Ir yra labai gaila Italijai, kad galbūt jis galėjo žymiai dar daugiau padaryti.
Ir jis tą žino iš tikrųjų, o tas ir jo, jis nėra kvailas žmogus, jis tą supranta, ir, bet vėl, jį įstačius į rėmus, ir jeigu jis galbūt būtų toksai kaip kažkoksai mūsų prioritetas, sakykime, kaip klozis, galbūt nebūtų toks kūrybiškas ir neturėtų to kreizį savo galvoje, žinai, tokio vat... Na, aš galbūt vat, norėjau būtent pasukti apie tą paprastumą, kad galbūt visą laiką reikia kelti savo aukštesnius tikslus, ar ne? Tarkim, nes dabar kartais sudaro įspūdis, kad na, žaidimas galbūt antrame ar trečiame čempionate pagal, tarkim, vietinio, nebūtinai Lietuvos, bet čia šiaip, tarkim, ar ne? Jau kartais atrodo, kad aš jau esu pasiekęs labai labai daug. Ir kartais galbūt o būtent prioritetai, kaip jūs ir minėjot, kad galbūt prioritetų išskirstimas, kad galbūt reikia kelti savo aukščiausią tikslą, ten žaisti kažkur ir kai tu išsikeli tikslą, gal tu kažkaip kitaip jį pradėjai ieškoti kelių link jo ir negali užėjęs nosis per anksti. Nu, tas užlenkimas nosis vėl, toksai, žinai, nepamirškime šiandienai, kokiam mes etapė gyvenimo gyvenam. Mes gyvename iš tikrųjų iliuzijos gyvenime, ne? Mm. Dėl ko taip yra? Nu, mes realiai matom viską per kažkokią prizmę, per televizorių, per telefoną, per kompiuterį, ne? Ir mes kartais gyvenam to gyvenimą, kurį mes negyvenam iš tikrųjų, ne? Mes norim, kad matytų mus taip, bet mes ar tikrai esame šitie? Ne? Tai vat, mes kartais norime savęs padaryti gražesniais, norime padaryti geresniais, protingesniais, taip toliau. Bet ar tikrai ta prizmė yra mūsų? Tai va čia ta iliuzija, kaip sakant, kurią mes matom kasdieniam gyvenime. Koncentracijoje, aš sakau, va, tas mūsų gyvenimas šiandieniniam, kuriam mes gauname labai daug informacijos. Kaip sakant, vienas žiūri kompiuterį, vienas telefoną, televizorių. Vienu metu būna, ne? Įsijungi kompiuterį, žiūri televizorių ir dar telefoną pasižiūri. Tai reiškia, tu gauni labai daug informacijos, bet tu nežinai nei vienos. Taip. Nesusikoncentruoju vieną, tai aš iš savęs tada šnekėsiu. Aš šito irgi vat etape gyvendamas, skaitydamas knygą, aš sunkiai susikoncentruoju į knygą. Nu, aš skaitau knygą, aišku, ir mano mintis nusklinda kažkur kitur. Tai būtent dėl to, kad man trūksta koncentracijos, tai aš apie save šneku, bet aš įsivaizduoju, kad mums daug susikoncentruoti vieną darbą yra sunku. Tai reiškia, kaip reikia būti vienoje aikštėje, kai tu turi dirbti būtent tą darbą. Nes mūsų yra visur ir daug. Ir ta iliuzija, kaip ir sakau, visur norime būti kartais net ne savimi. Tai aš siūlyčiau būti būtent savimi ir parodyti, kas yra tau svarbiausia. Ar tau yra svarbiausia, kaip pavyzdys, aš tokį sakyčiau, yra geri žaidėjai, ne, kurio mes matome socialiniuose tinkluose. Bet ką mes matome juose? Vat čia klausimas. Ar matome jų gerovę, gerovę, ką jie turi, materialumą, ar mes matome jų kokybę, ką jie daro, kaip jie tą visą įgavo. Nes šiandieną iliuzija yra tai, kad nu, jisai geras ir jis turi. Ar mums to reikia, mes darome dėl to, kad turėti, ar dėl to, kad man patinka tai daryti. Čia irgi, vat, tai iš tikrųjų, tai reikėtų nepasakyti, tu būk toks. Aš palinkėčiau tik būti savimi. Ir jeigu jisai yra tarsi korektiškas ir neužinčia nosios labai gerai, bet yra kažkuris mato save idealą ir jisai nori žiūrėti, viskas tvarkoj. Tas irgi nėra blogai iš dalies, bet tai svarbiausia, kad tu būtum savimi, nes tu ar nori pasirodyti prieš kažką, tai reiškia, tu gyveni, kaip pasakyti, kritikai. Tu nori būti kitoks, nes bijai, kad kažkas kitaip pasakys, tu nori būti didesnis, negu tu esi galbūt. Tai vat aš tik tai vienintelį sakau, būti vat tuo savo idealiu žmogum. Tarsi būtent tuo, ko tu nori būti. O mes kas esam? Mes iš kurių esam labai paprasti žmonės. Nes mes patys susikomplikuojam tą visą gyvenimą. Per visus va šituos, vat, kaip sakant, mes užrėšėm nosį ir taip toliau. Tai čia tokie stereotipai mūsų pačių padaryti. Bet dėja toks yra gyvenimas ir reikia adaptuotis taip, kur mes gyvename. Čia įdomias mintis pamąstymą, bet jis labai taiklės yra. Dar grįšim prie jų ir grįšim dar ir prie Italijos ir prie savęs, bet dabar grįžkime gal dar prie jūsų. Prie jūsų karjeros būtent pradžios. Ne, jūs jau praėjote, aš nežinau, Panevėžio tos pradinės atrankas ir panašiai. Galiausiai patekote į ekraną, į ekrano jaunimo komandą, jeigu neklystu, ar ne?
Kaip atrodė tuo metu būtent jūsų rutina į treniruotis? Nes, kaip suprantu, tai yra 90-ieji metai, 97-8 turbūt. Kaip atrodė vat, būtent kasdienybė jauno vaikino Panevėžyje važiuojant į treniruotis? Visų pirma, ekranas neturėjo antros komandos ar tuo metu. Ten 19 buvo ar kaip? Ne, ten buvo futbolo mokykla ir buvo ekrano komanda. Aha. Ir ten buvo kartų kaita, aišku, ir pradėjo mus po truputėlį jaunus žaidėjus prikabinti, kaip sakant, prie tos komandos, įgauti šiek tiek tos informacijos, žaidybinės, tokios kaip ir praktikos mhm. su vyresniais žmonėmis. Tai čia buvo man asmeniškai, aš vėl žiūrėdau, kaip ekraną žaidžia stadionuose, kaip mūsų daug irgi yra žaidėjų, kurie padavinėjo kamuolius ir matydavo idealus savo ir po to tu žaidi su jais. Ir aš vieną atsimenu, kad būdamas ten ir, sakykime, nemokėdamas žaisti su jais, tu vis tiek nemokėdamas, reiškia, tu vėluoji visur, tu įspirikoja kažkam. Aš atsimenu tik tai su visais sakyti, o nepyk, nenorėjau tai pataikyti, žinai, tu visados, nu, kaip iš pagarbos tiesiog norėjai, žinai, stengdavaisi maksimaliai, bet tik tiek, kad tu visados galvodai, kad, nu, nesuspėjai niekur, to nepadarai korektiškai, tai vat norėdai būti, kaip pasakyti, bent jau tuo asmeniniu korektiškumu, žinai, su jais lygus. O šiaip tai, man atrodo, tie laikai buvo labai įdomus ir šnekant vat, tuos 90-uosius ir vaikštant dar tais laikais, atsimenu, vat, ir treniruotės, tai Tai vat, iš tokių įvykių, tai vat, ką aš labiausiai atsimenu, tai visi tai, anksčiau vaikščiodo peškom į treniruotės, ne, būdavo su autobusais, bet, sakau, vat, šiandienos paėmus atskirtumas gyvenimiškas, ne, jis labai skiriasi. Tuom, kad mes anksčiau būdavo, kad mes iš pat ryto išeidavom į mokyklą, tu grįždavai, tu eidavai pažaisti dar kažkur, tai dar gal ir suspėdai kažkur pamokas, bet dar ir treniruotę nuėdavai ir visą dieną judėjime būdo. Šiandienai pasikeitė laikai, nes tave į mokyklą nuveža su mašina, pareža iš mokyklos su mašina, tu namie būni, nesikėmė galbūt prasas oras ir jeigu dar lyja ir taip toliau, tai gal neįsi tada. Draugai taip pat namuose, į treniruotę tave ir vėl su mašina nuveža, treniruoti efektyvaus darbo žymiai mažiau, ir mes po to klausimo, kaip taip jauni žaidėjai šiandien susitraumuoja? Tai judėjime yra irgi skirtumas. Tai čia toksai labai toksai svarbus dalykas. Ir mes kartais galvom, vat, mūsų jaunimas pavargsta labai dažnai. Bet aš sakau, mes irgi daug ką darydom ir galbūt ir pavargda, bet psichologiškai tu galvodai, kad, nu, ar tai yra nuovargis. Nes mūsų psichologija labai jinai kartais nu, nepagelbė, nes prie pirmo sunkumo sakai, nebenori, labai sunku. O anksčiau, kaip sakant, nedėdavai to į galvą, nebūdavo to, darydavai ir viskas. Nu, tarkim, tas pats apie tas treniruotės, ten, kaip ir minėjot, keisti laikai ir teko irgi kalbėti su žmonėmis, kurie eidavo į treniruotės tokiais, na, vadinkim, gudžiais momentais. Ar buvo kažkas, pavyzdžiui, jum nutikę, kad tenais, nežinau, užkalbindavo, pakviesdavo kažkur kartu, galbūt, nežinau, tarpsime, o tie laikai, laukiniai laikai, ar jie kažkok turėjo įtaką būtent jūsų kažkam? Turėjo mano įtakai, kaip pasakyti, aš irgi tą augau ir aš kaip pasakyti, būdamas čia, aš mat, nu, vis tiek žinau tą mentalitetą lietuvišką. Aš, kad ir būdamas 20 metų Italijoje, Ispanijoje ar dar kitose šalyse, aišku, aš pamačiau, kas yra kitaip, kaip galima kitaip gyventi, suprasti gyventi, tiesiog įvertinti visą tai. Bet aš, kaip pasakyti, nuo savo pradmenų nenutolsiu, aš žinau, kas tai yra. Ir to pasekoje žinau, kas tie 90-ieji. Ir viena iš tokių epizodų, sakykime, buvo tiesiog, tai yra buvo 98 metais, man atrodo. Aš jau ir ekraną eidau į treniruotės. Ir kartais aš treniruotą tiek su ekranu, tiek už jaunimo dar tą komandą futbolo mokyklos. Ir atsimenu, gerai, mes vakare ėjom namo su draugu. Ir kažkaip tai buvo toksai keistas jausmas, kai iš galo eina du, žinai, nepažįstami vaikinai. Ir jie kažkaip, nu, žinai, tokia nuojauta kvaila, žinai, kad tave seka kažkas. Tai.
Nu ir taip mes priėm prie tokio kampo, kuris yra labai tamsus, kur nieks nesimato, žinai, ir, ir aš, tarsi jie prie manęs dviesę prišoko, žinai, ir vos, nežinai, ateik čia, žinai, ir mane jie nusivedė dar toliau, žinai, dviesę. Ir aš taip, aišku, kažko jie norėjo tikriausiai, bet iš pradžių aš nesupratau. Nu ir ten tiesiog puolė ant mane, žinai, dviesę, ir aš supratau, kad jie mano kėdus norėjo paimti. Įsivaizduoji, tai vat. Bet tik tie, kad aš tuo metu, sakykime, nu, turėjau dar šiek tiek kaip jėgos. Aišku, jie nebuvo ten kažkiek maži, bet tiesiog aš galbūt ten nebuvau kažkoks mušeika, kuris mokėtų prieš juos ten atsiginti, ar nežinau. Bet tiesiog taip gavosi, kad mano tas adrenalinas taip sukilo, kad aš juos abudu pagavau ir aš juos pradėjau temti gatvę abudu tarsi. Ir jie, aišku, įsigando to momentu, žinai. Bet, nu, tarsi savo jėga, žinai, nutempiau ir mašinos važiuoja, žinai, tikriausiai jie įsigando, kad pamatys kažkas, tai, žinai, jie galbūt atsikuotėjo, kas vyksta, žinai, ir aš juos paleidu ir pats, žinai, įsilaisinu, taip. Ir, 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 kaip sakant, taip ištrūkau, žinai. Vienintelis, kuris, taip pasakysiu, buvo, taip, galbūt, nu, abidniausias, kaip čia pasakyti, yeah, gaila, žinai, kur buvo, kad tas draugas, kuris, kurio buvom, kad jis pabėgo. Tai, žinai, tai va, tas, žinai, kaip sakant, bet, nu, aš įsivaizduoju, tą baimę vis tiek, nu, gali priversti kiekvieną, žinai, su abejoto momentu ir, žinai, norisi instinktyviai save apsaugo, tai... Absoliučiai. Tuo metu, žinai, aišku, galvau, brali, nu kaip taip, žinai, nikiek nepadėjo, žinai, bet po to supranti, kad viskas, tai yra natūralus gyvenimas ir tai, tai gali vykti kiekvienam ir čia pasirinkimas mūsų, žinai. Tai vat, ir, ir sakau, ir tas man davė suprasti tuo metu, žinai, kad kiek, kiek mes esame, nu, kartais laukiniai, žinai, tarsi, dėl kažko, tai dėl kažkokio daikto, kad, žinai, ir taip toliau. Bet tokie buvo laikai ir tas vėl išugdė tave vertinti, galbūt, suprasti labiau tos dalykus. Atsimenu, kokie buvo kėdai? Atsimenu. Kokie? Negaliu pasakyti dabar markės. Ne, iš tikrųjų, tai buvo taip, aš pasakysiu, aš tuos kėdus gavau vėl, mes važiavome 98 metais, kaip tik važiavom prieš tai vasarą į olimpiadą vaikų jaunimo. Taip. Ir Maskvoje buvo. Ir mums buvo išdalinti va, tuo metu va, būtent ir, ir kėdai, ir, ir tie, kaip sakant, rūbai. Tai Adidas? Ne, buvo kitos markės. Tai Nike. Aš to nesakiau. Gerai. Tai, tai vat, ir, ir, ir vat, sakau, tokie buvo, žinai, ir, ir tas įvykis toksai vėl davė gerą šoką, žinai, kad suprasti realybę to, tuo metu, kas vyksta. Absoliučiai turbūt visi, man atrodo, vienai per kitai praėjo tą mokyklą, kai kažkas padeda rankam pėties, jis eina pasišnikę. Yeah. Ir galbūt užbaigiant jau tą ekrano, to tokio kaip temą, kas dabar žiūrint, ar galbūt jau tada jūs suvokėt, kas darė tą ekrano klubą tokiu, vadinkim, taip išskirtiniu, ar ne, nes tuo metu tai, na, buvo didis klubas, ar ne, ir kaip jums pačiam sekasi adaptuotis, nes jūs labai gerą, gerą tokią temą kaip ir paminėjot, kad, pavyzdžiui, pradžiai tie jauni žaidėjai stengiasi, jie žiūri tos futbolininkus su pagarba, jie stengiasi labai atsargiai. Kaip jums pavyko įsilieti tą kolektyvą, jau taip pilnu vadinamu to pajėgumu, ir kas buvo vat, būtent to išskirtinio ekrano laikais? Nu, tas ekranas taip jau pradėjo žibėti. Žalgiris būdo, aišku, daug komandų buvo, aš atsimenu tikrai nemažai, aš tiek tą Panevėžio ekraną, tiek Šiaulių Karedą atsimenu, tiek Klaipėdos Atlantą, tiek, nu, tikrai buvo Mažeikiai taip pat, buvo, sakau, buvo tokių komandų, kurios tikrai buvo ką prisiminti, žiūrėdavai rungtynės tokie, sirgalių buvo labai lankoma, tai buvo visi pavyzdžiai, bet aš sakyčiau, aš matydamas ekrane, kai dar tuo metiniu žaidė, sakau, ten, nu, nuo Vaidoto Šlekio iki Aponavičius ir, ir daug kitų tikrai žaidėjų, kurie buvo idealai, bet kas man labiausiai strigo, tai šiandien aš suprantu tos
kaip sakant, ekranų valdžios drąsa. Nes jie pasikvietė jaunus ir sako, mes dabar jauninsim komandą ir duosim galimybę jiems, kad jie matytų, kad jie turi galimybę ateičiai. Tai va čia buvo pagrindinis kriterijus, ką mes šiandienai prislopinę esam. Mes turime baimę. Ir to pasiekoj mes turėjom galimybę. Įsivaizduokit, kad aš būdamas 12 klasėj, aš nebuvau ten paskutiniam skambutį, aš nebuvau ten kur šimtadienis, žinai. Nu, tokiuose visuose dalykuose aš nemažai esu ir nebuvęs. Bet galiu pasakyti, aš buvau tuo metu, mes žaidėme man atrodo, Intertoto taurę su belgais, Belgijoje, kur Lierso komanda. Ir tenais buvo, mūsų komanda buvo, nu, įsivaizduokit, kad joje žaidė kokie minimum 6 žaidėjai 17-18 metų. Mes pralošėm tenais 4-0, taip, jie ten buvo, mums parodė klasę, kaip reik futbolą žaisti, žinai, bet esmė, kad mes būdami 18 metų žaidėm Intertoto, tai Europos taurėse. Tai vat, čia buvo skirtumas, kad mums suteikė galimybę tobulėti. Aišku, buvo tam tikri žaidėjai, kurie mums vedė, kurie rodė, ką mes turėjom atsiremti, nes tai yra labai svarbu. Ar prisimenu tuos ramščius, kurie jaunimo pasparnų priglausdavo? Tai aišku, tai paimkim tokį kaip Banevičius, tas pats galbūt jisai ir mažiau, bet nežinau, Gardziauskas, nu buvo tikrai, ten dar tuo metu atsimenu, jau po to jau ir išėjęs tai tas pas Gleveckas, Kinderis, Marius. O kaip, pavyzdžiui, atvykdavo tas va, būtent edukacija? Jie tiesiog psichologiškai jūs palaikydavo, ar jie rodydavo, pavyzdžiui, aikštėj? Nes jis dėl to, aš manau, suprasdavo, kad jie yra autoritetai jums. Ir vat kaip vykdavo ta adaptacija. Nes man tikrai labai įdomu, nes kartais atrodo, pasiklausai ten visokiausių istorijų, tai atrodo ten tuos vaikus ko nemaštravoja tenais ir panašiai. Kaip pas jūs buvo? Aš tai, tos hierarchija, žinai, kai sako, jinai yra reikalinga iš tikrųjų, nieks nieko nesako. Bet mes buvom jau tais laikais, kai mes žinojom, ką reiškia tai, tai mums nereikėdavo nei sakyti, nei mes žinodavom tiesiog automatiškai. Būtent, kad to išvengtų, tu atlieki tą darbą. Tai, ko šiandien mums pritrūksta, va, būtent pagarbos ar supratimo, kad yra hierarchija, jinai yra. Visur yra. Tai va, tais laikais kažkaip nekildo to klausimų. Nu, tu esi jaunesnis, tau reikia paimti kamuolius, tau reikia nunešti vartus ir taip toliau. Tai ten mums nereikėdo mokinti. Aišku, galbūt o kartais tenais, kas pasiliks po treniruočių, ten tie būdėtų ir taip toliau. Bet tai visur tas vyksta natūraliai, iš tikrųjų. Tai paimkime Anglijos klubai, kurie, pavyzdžiui, žinau, kad antros komandos ar trečios komandos vaikinai, jie plauna būtsus pirmos komandos. Jie sutvarko ir sudeda. Ne, kaip sakant, tas administratorius, kuris prižiūri, bet tiesiog, kad jie suprastų, kad sekantis, kai jie bus, kai pasieks tą lygį, tada jiems. Nu, tačiau toksai turi būti perėjimas ir turi suprasti, kad kai tu būsi tam tikra lygė, bus vėl ta hierarchija. Bet ta hierarchija, jinai, kol jinai yra natūrali ir graži, tai jinai vėl, tai yra kaip pas sportiška. Kol jinai nepernėjai kažkokius tai, nu, keistus galbūt matymus ar, kaip sakai, žinai, vizijas tiesiog, tai turim išsaugoti tą kaip tarsi tokį etaloną, kad jis turi būti perimai, tai yra natūralu. Papasakokit apie vieną iš skrydžių, jeigu neklysiu, čia buvo ekrano laikais, kuomet jūs ar su kukurūzniku skridot, ar su kažkokiu kitokiu lėktuvu, kuomet jūs susadino. Jo, tai buvo, aš dabar galvoju, ar mes tik tai, vat, ar ne tik į tą Belgiją ir skrydom kažkur. Nu, kažkur tai, vat, nes užsakė, sakykime, toks kaip ir kareiviška lėktuvo, žinai. Tai ir mūsų sudino, žinai, kai, vat, nu, sakau, užteko, galėjo dar duot po vieną parašiutą, žinai, viskas, kai nusileista, atidaro iš galo ir išmeta visus. Nu, tik tiek trūko, nes visi buvom su ausinėm tom dideliom, žinai, kad nebūtų per daug garso. Visi sėdėjom palei krašto ant tokių suoliukų kažkokių, tai nu, tai buvo tie laikai, žinai.
Bet, nu, iš vienos pusės, žinai, bent jau tai buvo. Bent jau tokias galimybės, tai kodėlgi ne, žinai, kur trenktis 2-3 dienas, tai aišku, galbūt geriau, kaip sakant... Rizikuot gyvybę ir skristų. Nu, tai aš nežinau, ar rizikuoti, ne, bet gal su parašiutu būtų ir įdomu, tai po to nusileisti. Aš tikiu. Į aikštę, ne. Svarbiausia saugiai. Ne, nu, ten buvo tokia, kaip pasakyti, pagal galimybės tokia atrakcija, kurią jinai buvo įveikta ir, sakau... Tai buvo tuo metu toksai kaip ir istorija, sakykime, kuri vis tiek jinai turėjo savo kažkokius tai atsiminimus, kurie atneša iki šiandienos pagalvot, kokiom sąlygom galbūt buvo gyvenama, kokios buvo galimybės taip pat. Bet, sakau, viskas keičiasi ir šiandienai mums juokinga yra, nes, nu, pagalvokime... prieš 40 metų, kokio mašino važinėjom ir kokios dabar yra. Nu, tai yra didelis skirtumai. Tokios buvo galimybės, o šiandien kitokios. Jau eikime tada toliau. Vadinkim taip per karjeros ranapą, vadinkim taip. Uh-huh. 2002 metais persikėlėte į Brescia klubą. Kaip tais laikais atrodė skautavimas ir kaip jūs pastebėjo italai? Ar buvo kažkoks tais išėjimas toks... Vat man rimtai įdomu, nes čia yra tas kusai naujos eros pradžia, kai atėjo tie skautai ir kaip jau būdami tokiai mažoji šaly kaip Lietuvoje ir vat pamatė, mums reikia Marius Stankevičiaus į Italiją. Nu, tai visai įvyko gan irgi vėl natūraliai ir kaip mano daugumas draugų, tarsi nesako, man pasisekė, kur aš neneigiu, iš tikrųjų man pasisekė, nes to reikėjo sėkmės, nes be sėkmės tikrai niekur nenueisi. Bet tą, kad sėkmę turėt, reikia ją ir prisikviesti, ir įdėti kažką tai. Nes, nu, sėkmė kada gali būti, nu, kai tu vieną kartą gyvenę nusiperki teleloto ir išlošiai, va čia aš sakau sėkmė, va čia tai va, vieną kartą. Nes tas, kuris perka kiekvieną sekmadienį ir išlošęs tą, kaip sakant, po 1000 kartų, tai jau vėl nebesėkmė, tai jau tendencija, nes tu sieki to, ne? Tai va, tai su ta sėkme vėl reikėtų daug klausimų užduot, bet vėl, aš galvoju, kad tikrai man pasisekė, tik tai ta sėkme, va, paaiškinsiu, kaip jinai vyko, aišku, man suteikė galimybę Zelkevičius žaisti prieš italus, man tada buvo 19 metų ir žaidėm su italų rinktinė Kaune, ir toks buvo jo, kaip sakant, sprendimas išleisti man ir suteikti man galimybę tada pasirodyti prieš tos italus. Ir po to jau ta sėkmė, kaip sakant, vat klausimas, kai tu žaidi prieš Del Piero, Inzaghi, Vieri, kurie žaidžia top klubuose ir tu žaidi Lietuvoje, ekrano komandoje ir tau sėkmė, kad tave leidžia, bet tą darbą tai reikės tiek man atlikti. Tie, kaip sakant, poliai nesakys, dabar, nu, tau suteiksim galimybę gerai sužaisti. Jie sako, žiūrėk, aš dabar tau padarysiu ir suprantyti tuo metu, jeigu mes nebūtumėm 0-0 sužaidę, aišku, būtumėm kitai pasibaigę, galbūt ne mūsų naudai, tai viskas būtų kaip ir, nu, taip yra normalu. Bet kai, aišku, mes neblogai sužaidėm tuo metu, man buvo galimybė suteikta, tai aš žinau, kad treneris Italijos Trapatoni tuo metu būdamas, jisai galbūt matęs, ką žaidžia ir atkreipė dėmesį tikriausiai. Bet to viso pasiekoj, tai vat, gavus iš jo pusės kažkoks tai kažkur, tai galbūt pasakė savo pažįstamų ir man atrodo, tada jau buvo Brescios kolektyve treneris Mazzone, kuris bendravo su Trapatoniu, žinau. Ir jo skauto žmogus, kuris irgi prižiūrėdavo taip pat, tai tikriausiai jiems buvo galbūt pranešta. Bet iki to Brescios dar buvo dar keletas niuansų, nes čia galėtų ekrano vadovybė pasakyti, čia galėtų mano gerbiamas treneris Liupšys truputėlį nedaugiau papasakot apie visą tą istoriją, nes aš iki Brescios išvažiuojant, aš buvau Lokomotyvo komandoje. O, jo, ir net aš, nežinojau. Jo, aš buvau išvažiavęs į Lokomotyvą, peržiūrą, ir gerbiamas vėl kitas treneris Siominas, kuris man po 3 dienų pasiūlė kontraktą. Ir aš jau realiai turėjau ant stalo 5 metų kontraktą tenais. Ir, nu, jūs pagalvokit, Rusijoje, čempionų lygos komandoje, turi kontraktą 5 metų. Ir tau yra klausimas po to, ar tu nori važiuoti peržiūrį į Italiją.
Tai vat yra klausimas, vat, sakau, va čia sėkmė, vat ir norėčiau paklausti, nu, daugumo žaidėjų, ką jie pasirinktų, kai jie turi užtikrintą kontraktą, ar jie bandytų tą kontraktą, kaip sakant, atiduoti, gražinti ir sakyti, ne, aš važiuosiu pabandyti į kitą šalį, bet tikriausiai to kelio atgal tai jau nebebūtų, man atrodo, kai tu atsakai, ne? Tai va, čia buvo toks mano skirtumas, kad aš tą kontraktą, kaip sakant, padėkojau jiems ir sakau, at, man yra galimybė važiuoti į Italiją, išbandyti save. Tai vat, ir ta sėkmė, vat, čia irgi buvo tokia, kaip sakant, važiuoti tenai išbandyti. Ten prabuvau gal kokius 2 mėnesius, tas bandymas buvo. Oho. Jo. Ir tik taip, po 2 mėnesių, taip viskas įsisprendė ir aš pasilikau, kaip sakant, Brešiui. Tai vat, tas visas toks irgi, kaip sakau, ne viskas buvo taip, kaip žinai, visiems atrodo, va čia sužaidėjai, tave įdėjo ir viskas, ir čia jau turi kontraktą ir tu dabar, žinai, viskas buvo vis tiek, tokia seka buvo gyvenimiška, pasirinkimai, drąsa buvo. Jau, nu kiek drąsos reikia, aš šiandienai, va taip galvojant, aš jau šiandien taip nebegalvoju, kaip tada buvo. Jaunatviškas maksimalizmas nugalėjo. Jo, tai yra irgi, sakau, aš galvoju gerbti, aš tai, tai yra nerealu. Ir aš labai džiaugiuosi. Tai, bet šiandienai suprantat visą situaciją, kiek iš mūsų tai pasirinktų. Tai dėl to aš galvoju, kad tai buvo toksai skautas, kuris tu vis tiek turėdai pasirodyti. Tu dažnai būdo peržiūros, kurios tu eini pasirodyti pradžiui, kad tai pamatytų gyvai, kas tu toks esi, kaip tu atlieki darbą. Šiandien skaitavimą, tas skautavimas pasikeitė tuom, kad visi mes žiūrime video medžiagas, labai daug jų. Nu, trenerių, visi direktoriai, sporto, skautai, menedžeriai ir taip toliau. Nes tu visą informaciją gauni iš būtent iš video analizės. Ta video analizė, kurią mes gauname, vėl, ją reikia suprasti ir sukramtyti teisingai. Nes būna kartais atsiunčia geriausius momentus, ne? Sako, o blogiausi kur? Ne, nu, jokaujant, taip irgi yra, nes nu, ne visos taip žaidi gerai. Tai va, plus psichologija žaidėjo. Viena yra žaisti treniruotėje, viena yra žaisti rungtynėse. Nes yra žaidėjai, kurie labai geri treniruotėse, rungtynėse prastai yra, kurie prastai treniruoti, bet geri rungtynėse. Yra ir tokių. Ir kurie, pavyzdžiui, treniruojasi, atsimenu tokių, kurie treniruotėse praleisdo per savaitę 2 treniruotės galbūt taip geriau šiek tiek patreniruodo. Bet rungtynėse jie būdo topui. O būdo atvirkščiai, kurie yra fenomenai, tikrai treniruotėse išdarinėdavo, ką nori. Bet rungtynėse psichologija ir taip toliau viskas sutrinka ir jie... Simeta. Taip. Supratau. Na, čia labai įdomu. Aš net nežinau apie Lokomotyvą ties pasakius. O jūs pats priėmėt sprendimą, ar jums kažkas pasakė, kad Mariau, gal vis dėlto Italija? Ne, aš pats... čia pats priėmėjau sprendimą. O kai priėmėt sprendimą, nebuvo, kad, nu ką, nu, nedurniuokė ir panašiai. Nebuvo bandymų perkalbėti. Manęs nebuvo asmeniškai manęs. Aš žinau, kad buvo ekrano komanda perkalbėjimo. Nes jam buvo dar geresnės sąlygos pasiūlytos. Kad ir aš žinau, ir jie galėjo tikrai tą nu, pasirinkti. Bet jie, sakau, jiem norėčiau iš vienos pusės tikrai padėkoti, nes jie man suteikė visai kitą viziją, kitą galimybę. Nešnekant, kas būtų buvę, nes tai vėl nebefunkcionuoja, bet tikrai vat, norėčiau padėkoti visai buvusiai ekrano vadovybei ir taip pat, aišku, treneriams, kurie man suteikė galimybę. Ten dar tada buvo, atsimenu, Danutė, kuri buvo, kaip sakant, visos valdybos irgi narė, kuri... kaip sakant, padėjo būtent visam šitam, kad įvyktų visas šitas sandėris. Tai vat ir taip pat, aišku, treneriui Liupšiui, kuris, kaip bebūtų, irgi įdėjo daug darbo, nepamiršant, aišku, pirmų mano trenerių, kurie tikrai daug visko suteikė. Tai... Koks vis dėlto yra jausmas 20 metų vaikinui naujo 1000-mečio pradžiai palikti Lietuvą, išvažiuoti į Italiją ir ten įsitvirtinti. Ir aš man ar prisimenat tą dieną, kai jau viskas atėjo Brešiui ir sako, štai, mes tai jums tikim, pasirašom kontraktą. Nu, tas toksai, žinai,
pasilikimas toj komandoj jau man buvo kažkas jau, nu, tokio sekantis žingsnis atėjo. Bet man buvo toks etapas, kad aš galvojau, toksai keistas paradoksas, ar aš nežinau, jūs duojat, kad aš realiai, kaip pas visus jaunus žmonės, visą nebuvo siena vien posteriai, žinai. Nu, nuotraukas su, sakės, žymiais aktoriais, žaidėjais, taip toliau. Ir aš niekados nepagalvojau, bet po to tik atėjo visas toks, žinai, kai to sugrįžta visas mintis. Pas mane buvo realiai visa mano jaunystė, Roberto Baggio buvo nuotrauka, vat, būtent prie lovos, jinai buvo pagrindinė. Ir aš ją nekreipiau, man buvo vienas iš posterių, man nebuvo, kad va, čia žaidėjas mano ideal, ne. Ir po to, po tiek metų, tu atvyksti į tą Brėšios komandą ir tu matai jį gyvai ir tu su juo žaidi ir treniruojasi ir, ir tu sakai, wow, koks keistas, kažkie dalykai, mes kaip, mes visi tikime, aišku, ką matomėm, ką paliečiam ir taip toliau, bet kiek yra tokių dalykų, kurie vyksta ir tu kartais galvoji, ar tai sutapimas, ar tai buvo kažkoks sprendimas jau numatytas, žinai, nu daug tokių vat, niuansų, tai tiesiog vat, tas periodas, kai aš buvau su tokio lygio žaidėjais, aš galvojau, nu, iš tikrųjų, tai buvo man nerealus žingsnis pačiam. Ir aišku, žinau, kad labai galbūt daug žmonių tuo ir netikėjo, kad, nu, tarsi, kad viskas toliau eisis taip. Nes buvo daug žmonių, kurie sakė, nu, išvažiavo, tuo ir sugrįš. Taip ir buvo, žinai. Bet, nu, kaip sakant, ne visiems pasisekė atspėta, žinai, kas bus toliau. Tai tiesiog, sakau, aš džiaugiuosi tai, kaip įvyko tas. Palinkėčiau, kad visiems tik tai pavyktų ir, ir pajaustų, sakau, tą tikrąją futbolo galimybę, pajusti tikrąjį futbolą. Jūs, kaip ir minėjate apie debiutą nacionaliniai rinktiniai, aš irgi norėjau pasiklausti, vis dėlto kaip Benjaminas Zalkevičius jums suteikė tą žalią šviesą, uždegė, bet tuo metu rinktiniai buvo išties toks mišinys, buvo labai daug jaunų žaidėjų ir buvo tų vadinamų veteranų, tie, kurie jau tenais ne pirmi metai. Tai iš jų turbūt, na, galima išskirti, būtų Valdą Ivanauską, Gintarą Staučią ir Roberto Poškų. Ar prisimenat tą kvietimą į rinktinę ir kaip atrodė tas naujoko krikštas? Nes kiekvieną kartą, kiek esu girdėjęs, jis laikė skirtingai tie naujokai yra krikštėjami. Kaip vat dabar tos buvusios futbolo legendos jūs priėmė į tą ratą? Atsimenu gerai, nes aš sakau, tada būdamas senais, tu jautiesi labai mažas. Tu matai tikrai tas, tuos žaidėjus, jie... Aišku, mano vizija vėl buvo tokia, kad nu, jie tikrai vat, yra žaidėjai. O aš galvojau, nu, kaip sakant, tai jau kamulį paspardyti, žinai. Nu, taip, taip realiai buvo, žinai. Ir, nu, aš jaučiausi, sakau, tarp jų visų tikrai mažas tarsi. Nu, bet ne dėl to, kad jie tikrai nei vieno nepastebėjau arogantiško ir taip toliau. Bet to viso pasekoje galbūt taip man suteikė galimybę, žinai, labiau... Kažkaip mane priderino prie vieno iš, kaip sakant, iš ilgamečio mūsų rinktinės ir kapitono Gintaro Staučias. Nes mūsų ir kambarys suvedė taip, ir taip toliau. Ir jisai buvo toks irgi šiek tiek kaip ir suprasti, kaip viskas funkcionuoja. Galbūt tą, kad įneštų tą tokį, galbūt ir ramumą ir, ir kad žinotumėm, kaip viskas vyksta. Tai vat, tai kažkaip tai viskas pamažu įsivažiavo. Tik tie, kad kaip ir šiais laikais, žinai, skirtumas yra žaidėjai vis tie, kurie žaidžia užsienyje, mato kitą realybę. Jie atvyksta ir tuo metu buvo tikrai daug žaidėjų, kurie žaidė užsienyje, Rusijoje. Rusijos vis tiek vizija buvo dar kitokia. Tai man visi jie atvykę buvo daugumą žaidėjų, kaip paimkim tą pačią Skarbalių, kuris man buvo irgi vienas iš autoritetų tokių, nes nu, matosi profesionalas ir kuris man davė daug tokio irgi vaizdiško supratimo futbole. Tai, tai vat, tas toksai aspektas, jisai buvo iš tikrųjų labai įdomus, bet tik tie, kad sakau, aš tame visame kontekste jaučiausi, nu, kaip pasakyti, toks, nu,
nežinau, ar ten tikrai mano vieta buvo, žinai, bet tik tiek, kad suteikė man galimybę vat, kažkokio daugiau siekti, žinai. Vat kiekvieną kartą labai įdomu vat, pamatyti, kaip išgirsti tiksliau tą istoriją, kaip vat, įsiliejama į tą kolektyvą. Kada jūs suvokite vat, taip vat, pat savo mintyse, kad vat, aš esu dalis Lietuvos rinktinės, kuomet jau galėjot būt, vat, nes buvo laikotarpis, ar ne, mes prie jo prieisim dar Žozė laikais, ar ne, ten 6-7 metai, kuomet jūs, Tomas Danilevičius, Deividas Šemberas, na, vadinkim, buvo tokie trys mohikanai, kurie tikrai vat, pakėlus bet kada naktį, visi galėjo įvardinti iš karto, kad čia yra rinktinės lyderiai. Kada jūs pats pajautėt, kad vat, viskas, dabar jau mūsų karta atėjo? Nu, tai galbūt tada ir buvo. Tada žinai, ir buvo toks. Plius minus, taip. Nu, galbūt dar anksčiau, bet nu, jau čia buvo toksai periodas, kai jau Brešvį pradėjau žaisti šiek tiek, tai daugiau, tai mažiau. Tai dar toksai buvo toks niansas, kaip sakant, bet jau jaučiau, kad aš esu kitam lygmenį ir kad aš jau galiu šiek tiek konkuruoti labiau su visais tai žaidėjais. Ir būdamas jaunas ir su vyresniais. Bet ta lyderystė, ar va, kaip jūs sakote, tie mohikanai, kur aš nelabai tą matau, tas mohikanus, nes, taip, žinai, nu, aš suprantu, ką turiu omeny, žinai, bet šiaip, žinai, visa tai vėl turi persiteikti, va, kur tu dirbi, kur tu darai, nes mes šiandien dėja visi mokam labai daug kalbėti. Mokam vat, skirti daug, vat, kaip ir dabar, daug kalbų, bet reikia, kaip sakant, tas kalbas paversti darbais. Čia yra esmė. Tai yra vat, tuo metu, sakau, buvo svarbu ne taip, kaip tu tenais gali pasakyti, bet kaip tu padaryti, kaip tu pasielgti. Tai vat to, sakau, vat, kas buvo tuo metu, man atrodo, tai buvo, kad būtent galbūt ne tai, kad mes buvom. Ten visa grupė buvo, iš tikrųjų, tų mohikanų. Visi kažkaip buvo, tas kolektyvas kažkaip tai vieni kitų buvo ale autoritetai ir tuo pačiu niekas nebuvo autoritetas. Mes buvome kolektyvas, mes susitardom visi, kaip turime elgti, kaip tą daryti. Ir geram, ir blogam epizode. Tai vat kažkaip taip galbūt stengdomės kažkur taip ali patraukti tam visam kontekstui, tam visam, ką žmonės mato, kad matytų. Bet šiaip tai, sakau, negalima įvardinti tik tai trijų. Jo, be jokios abejonės. Nes, sakau, tikrai buvo, tikrai galbūt mažiau matomi kai kurie ir atlikdavo daug juodo darbo ir iš tikrųjų mes jų nematome. Tai aš sakyčiau, negalim pasakyti tikrai, kad tik tai vat šitie buvo. Ne, tikrai nebuvo tikrai daug ir nuo visų, kaip sakant, nuo vartų sargo iki polėjų ir taip toliau. Buvo tikrai geras kolektyvas ir daug talentingų žaidėjų su asmenybėmis, kurie norėjo parodyti, kad jie yra asmenybės. Būtent ta ir privedė būtent tą kolektyvą funkcionuoti. Galbūt dar padėjo ir tai, kad daugelis buvo beveik bendramžiai, ta prasme, jis beveik visi buvo plius minus vienodo amžiaus, tai galbūt ta tokia jauna banga irgi. Buvo, aišku, tas amžius buvo labai nedidelis skirtumas, tai tiesiog pasakyti tikrai taip. Ar turėt kokią pravardę rinktiniai? Pravardė, tai mane strumdo pravardė, pavardė, tai taip ir būdo, žinai. Stankė? Taip. O Italijai kaip, ar turėjo Italijai kažkaip, ar Italai skydavo Mario, jo. Mario. Tai Italijai, tai mane, aš atsimenu, visai buvo, aš buvau ir Mario, ir Marius, ir Markus, Marko, mane visai vadindo, nu, tai aš atsimenu gerai, kad vienas iš administratorių Sampdorijoje, žinai, jisai mane sako, nu, ten pasveikina ir mane pakviečia kaip Markus. Aš nematau tame problemos, mane, sako, gražiai vadina, tai kur problema. Bet vienu momentu jisai tą Markus, žinai, aš prie jo sakau, kad tu žinotum, sako, aš esu Marius. Žinai. Bet sako, jeigu tu nori mane ir Mario gali, sako, nėra problemų. Liuks, gerai, Markus. Aš tada supratau vis tiek, kad aš Markus būsiu. Tai, žinai, tai, prilipo. Jo, tai va, tai šiaip tai Italijai, matai, pavyzdžiui, aš vat irgi
tokių yra, kaip pasakyti, įdomių dalykų, ne? Kaip pavyzdys, aš nelabai suprantu, pavyzdžiui, kodėl Lietuvoje mes užsieniečių pavardės lietuvinam. Nu, nelabai aš suprantu, kodėl, tad ką daryti. Nes, kaip pavyzdys, nežinau, kokį čia dar pasakyti, bet, nu, imkime, Bredas Pitas, ne? Taip. Nu, nėra toksai, man atrodo, ne? Tai Italijoje aš irgi taip pat, manęs klausia, kaip teisingai pasakyti mano pavardę. Nes aš esu ne Stankevičius tenais, bet Stankevičius. Jo. Ten jau. Jų, žinai, tai va tie turi tokį, žinai, tai sakau, kiekviena šalis turi savo tokių keistų, žinai, kertinių dalykų, kaip sakau, mes Lietuvo irgi turim, kaip sakau, mes lietuvinam užsienio pavardės. Kam tą daryti, nelabai suprantu, nes, nu, ir taip aišku, kad, nu, jisai yra ne Bredas Pitas, o Bred Pit, ne? Taip. Tai kažkaip tai, kam tą išdaryti, tai tas pats, kaip būtų dabar aš į Italiją nužiuoju Mario, ne? Mario Stankevičius dar kažkaip, tai, nu, sako, ne, nu, tu esi Marius Stankevičius. Tai va, bet čia, žinai, gal aš kažko nesuprantu vėl. Čia nėra blogai, bet tiesiog... Išskirtinamai tam tikrai. Ne, jo, toksai, kad kiekvieno šaly turi savo kažkokius tai požiūrius į tą. Jau kaip ir pradėjom kalbėti apie rinktinę, tai galbūt šiek tiek, na, giliau pasigilinkim į tą José Coseiro erą, vadinkim ar ne, ta prasme, vis dėlto iki šiol tai yra labai idealizuojama rinktinė ir tas būtent, na, etapas, tas laikotarpis, kai ten pusantrų metų, jeigu neklystų, iki šiol yra laikomas tokių ideologinių pavyzdžių, kur vat, mes norim iki šiol grįžti tas atvežės. Gal galėtumėt, pavyzdžiui, dabar vat, išskirti, kuom buvo José išskirtinis? Vat kodėl jisai iki šiol mum jau prabėgo beveik 14 metų ar ne, bet mes vis tiek prisimenam jį kaip tokį, na, pavyzdinį rinktinės trenerį ir žinoma, ir vat kaip jam pavyko suburti tą vat visą komandą rinktinę į vieną kumštį ir rodyti, na, išties puikius rezultatus? Aš galvoju, kad viskas suėjo į savo, kaip sakant, taškus visų pirma. José buvo, man atrodo, jisai irgi reikiamų momentų, reikiamų vietoj. Jisai yra, man atrodo, jisai iš dalies, kaip galim sakyti, atrodo, kaip ir nieko tokio nepadarė, bet jisai būtent paprastai viską sutvarkė ir buvo tuo metu, man atrodo, kiekvienas, kaip sakant, komandos narys daugumą iš tų žaidėjų žaidė tam tikram geram lygyje. Ir daugumą iš mūsų žaidė. Ir jisai, iš tikrųjų, tai viską paprastai sustatė į savo vietas. Ir tai parodė būtent, kad paprastumas tą visą ir padaro. Dviratį jis neišradinė, jis nedarė kažko tokio, žinai, kad schemos kažkokio. Ne, jisai paprastai viską sudėliojo į savo vietas. Daugiau mes viską, mums išėjo viską irgi tą pateikti. Tai ta harmonija tarp jo mąstysenos paprastumo ir mūsų darbo, tas ir vyko rezultatas, sakykime, tas. Tai va, to rezultato siekiant, tai mums ir išėjo tą harmoniją. Ir tiesiog, sakykime, jisai žinodamas, kaip reikia elgtis su žaidėjais, kaip reikia juos gerbti, kaip sakant, jisai gavo savo, nu, tiesiog mūsų palankumą tiesiog. Tai tas yra labai svarbu, kad mes su juo jautėmės tikrai gerai. Ir kartais atrodo tiek nedaug reikia, kad tu galėtum kažką nuveikti tikrai įdomaus. Plius po to pirmos rungtynės Rumunijoje ir jos taip atnešė savo tokį pasitikėjimą. Ir suprantat, ta viltis tokia pradėjo kilt. Ir kaip visados būna kažkur tai gyvenime, nu būna, kaip sakant, dobė, iš kurios reikia pereiti. Ir kas labiausiai pikta, sakau, tuo metu, at, kai viską mes atrodo statėm ir paėmė ir sugriovė viską. Vat ten vat buvo kertinis momentas, kada paėmė, atėjo ir sugriovė viską. Taip nesidaro. Plius, kad yra pasitikėjimas, jeigu žaidėjai tiki tuo keliu ir jie prisiema atsakomybę, tai reiškia, nu, turime siekti toliau tos siekiamybės. Ir jisai taip yra jisai prisimenamas ir būtent dėl to, kad paprastumu savo galės sugebėjo tą visą suvaldyti procesą. Vat minėjot, būtent tas pirmas rungtynės su prieš Rumuniją,
Ar atsimenat, ką jis sakė prieš išbėgant jums į aikštį? Ar buvo kažkokia kalba, kuri jums jau ten dar kažkokį varikliuką užkūrė? Ir... Ar jisai va, iš jūsų buvo oratorius? Galbūt jisai net daug nekalbėdavo? Nu, visų pirma, kaip bebūtų, nu, pagalvokim taip, kad treneris, kuris yra iš užsienio ir šnekant anglų kalbą, ir tai ta anglų kalba, nu, kaip bebūtų, nu, nėra jinai ideali, žinai. Mes visi irgi nebuvom idealiai, kad suprastumėm tą anglų kalbą. Idealiai aš neku, kad suprast tą visą esmę supranti, bet, nu, ne, kai tu nori išaiškinti kažkokią subtilybę, tu ir šneki tokiais teoriniais terminais, kažkiais nori kažką, kad įdėkti kažką. Tai. O kai tu net, nori dėkti kitą kalbą, kitai šaliai, taip. Ir plius pas tai mentalitetas, kaip bebūtų, jis yra nelietuviškas. Tai yra labai sunku iš tikrųjų. Tai, sakau, jisai nekomplikavo tos situacijos. Supratum. Jisai buvo labai paprastas, inteligentiškai jisai mums davė tokios. Tai vat, to viso pasiekojo su jo vizija, bet buvo būtent mūsų komandinė dvasia, kuri tikrai skyrėsi, tarsi, nu, vat kažkas tokio. Plius tas visas vėl pasitikėjimas, kaip jis ateina. Vat geriausias, žinot, koks yra vaistas po vat tų visų pralošimų, kaip, ką reikia, tarsi, kaip tą vaistą atrasti, kad ta psichologija sugrįžtų. Reikia laimėti rungtynės. Simple as that. Nu, taip yra, tarsi, čia yra pagrindinis vaistas, jeigu tu laimi, keičiasi tą psichologiją, tu vėl gauni pozityvumą, o kai pralaiminėjai, tu kaip bebūtų morališkai, tu save vis tiek žemini, va čia suklydau, čia to nepadariau. Ir šiandieniniai va, mūsų rinkiniai yra sunku dėl to, kai tu negauni pastovaus to laimėjimo, ar pozityvaus tiesiog rezultato. Bet tai to viso pasiekoju, sakau, laimint, tu vis tiek įgauni tą, kaip sakant, deguonės gurkšnį, kuris vat, tave neša aukštyn. Man yra tekę girdėti vieną istoriją, kad po kažkurių rungtynių Marijampoliai jūs, visą komandą, susirinkot vakarieniaut. Jūs pavakarieniaut, grįžot į viešbutį, o Marijampoliai buvo kažkoks viešbutis, kur pačioj yra pizzerija. Ir jūs vakarė jau, kaip ir prieš einant miegot, apie 11 valandą nusprendėt, kad dar nepavalgėt. Ir užsimanėt vėl valgyt ir išsakėt picų. Atsimenat šitą istoriją? Neatsimenu šitų. Neatsimenat? Ne. Jūs išsakėt picų ir jums pasibeldė į duris. Ir jūs galvojat, kad atėjo delivery guy, atidarė duris, o ten stovėjo Jose su picom. Brali, šitą neatsimenu, žinok, gal čia ne man buvo. Šitą istoriją pasakojo prezidentas. Ne? Kuomet sakė, kad jūs kartu labai juokitės. Nu, čia... Pamiršta tai, tokius... Tai, kad prezidento jūs neklauskite, jis išdavinėjo paslaugtas. Ne, nu, jo, čia tokios istorijos, kurios yra buvę ir... Nu, kai yra, žinai, kai sakant alkis, reikia kažkaip išspręsti problemas. Nu jo. Kai yra geras kolektyvas, kai, žinai, yra daug žaidėjų, kai mes dažnai būdavo, kad visi kartu, kaip sakant, susiburdavom būtent kambariuose, vis tiek buvo ir pokalbių, ir žaidimų, ir taip toliau, ir taip. Bet, vat, matot, yra viena, kaip aš sakau, kai ateina ir treneris supranta visą situaciją, ir jis atnešdamas tas pizzas įvertina kaip tą, ir tau duoda pasitikėjimą. Taip. Nebaudimą, kad, va, žinai, va, ką jūs čia padarėt, ar netneša, čia kas susisakė. Bet tiesiog to atneša toj, visoj, kaip sakant, sistemai ir parodo, valgykit, nėra problemų dėl taip. To. Bet, absoliučiai. Aš jum duodu, bet ir iš jūsų reikalausiu. Tai va čia, tas yra labai svarbus. Tai va, matai, va, tas tie kertiniai tokie momentai, aišku. Tu būdamas toj situacijoje, aišku, jau įvertini visai kitaip, nes negalvojai, kad... Nejaukų gal labiau. Jo. Aš ir šiaip esu girdėjęs, kad jūs būdavot, nu, mėgdavot visai papokštauti rinktiniai. Ir, pavyzdžiui, ar atsimenat masažistą Dainių? Ir kuomet, pavyzdžiui, būdavo taip, kad Dainius masažuoja kitus rinktinės žaidėjus, jūs nudodavote sprogą ir atrašinėdavot per Skype'ą jo draugams ir panašiai. Galit plačiau papasakot, kas čia būdavo?
Ne, nu nebūdo, tai yra vieną kartą įvykę. Tiesiog mes nusprendėm, kaip pasakyti, buvo telefonas dar tuo metu irgi atverstas, man atrodo. Aha. Nu ir pamatėm pirmą merginą, jo telefonė ir pradėjom rašinėti, žinau, kaip gyveni, o ten buvo kokie 10-11 vakaro. Aha. Tai to, kaip sakant, tas vakaras ir taip įsižiebė, žinai, po truputį, jis nematė, kad mes. Nu ir po to, žinai, kai ateina vienas draugas už nugaras ir tu čihihaha, antras, po to visą komandą susirinko ir visi jie. Nu ir ten, sakau, buvo tikrai linksmas mum įvykis, jam aš nežinau. Tai neapsidžiaugia Dainis, ne, nepadėkoja? Nu, nebuvo toks labai linksmas, žinai. Dar jis esat pasakojęs apie vieną tokią įdomesnį istoriją apie Romanovą, kad skandalingasis Romanovas buvo kažkada jūs kreipęsis dėl vieno žaidėjo. Jo, buvo Romanovas, šiaip mes buvom su Romanovu gal 2-3 kartus susitikę. Vieną kartą buvo, nežinau, taip keistai, bet tiesiog skridau, man atrodo, iš Romos į Brešę. Ar iš Brešiaus į Romą, dabar nebepamenu. Ir jisai kaip tik skrydo, ir vat mes sutikom, ir tiesiog iš jo kalba, jisai vėl apie Harcus tada, kai turėjo, tokia buvo. Bet tas visas taip ir nuėjo kalbom, ir viskas, kaip sakant. Bet jisai, nebepamenu, man atrodo, anksčiau buvo atvykęs į Brešę, žiūrėti tuo metu toksai Brešių žaidė Bome žaidėjas, juodaodis, iš Kamerūno, man atrodo. Ir jis atvažiavo ir sako, ar tu mum galėtumėj biškutį padėti su jo pasikalbėti, išversti kalbą ir taip toliau. Sako, nu, kaip pasakyti, galėčiau, nu nematau tame problemos. Nu ir taip gaunasi, įsivaizduokit, kad čia prie vieno staliuko mes vakareniaujam, jisai irgi ta žaidėjas. Ir jie, sakau, nu, tai aš įsivaizduoju, kad jie turėtų jau kažkaip ir susėsti kartu, bendrauti, aš kažkaip turėčiau pavertijauti ir taip toliau. Tai tuo metu, sakau, Romanovui, tai kaip man dabar su juo daryti, su to žaidėjui? Nu, tai klausimas buvo, sako, ką jisai, kiek nori uždirbti? Sakau, nu, šiaip tai, sakau, jūs, kaip sakant, jo ieška, sakau, tai jūs duokit pasiūlymą, o sakau, po to jisai pasakys, nori daugiau, ar jam tai tinka, ar, nu, čia jau jo bus pasirinkimas. Na, jis man sako, tai tu jam pasiūlyk $1. Nu ir aš tada sakau, tai gal sakau, ne, sakau, gal aš nesiūlysiu, sakau, gal jūs patys pasiūlykit ir, žinai, ir užsibaigė tą istoriją, taip, nu, sakau, nei jisai atėjo į tos Harcus, nei Harcai jį nupirko. Svarbiausia, dėmesys buvo. Jo, ir sakau, ir ir ta žaidėjas, tarp kitko, jisai tais metais į Interą perėjo. Tai o, tai prašau, bet Uoslė buvo? Buvo, iš tikrųjų, matai, ne. Dar vienas toksai momentas buvo iš rinktinės, jis gal nėra gėdingas, bet man šiaip, pavyzdžiui, įdomu buvo. 2011 metais Kaune žaidė Lietuva prieš Ispaniją, kuomet pasižymėjot puikiu tuo tolimuoju smūgiu, bet ten buvo situacija, kad po rungtynių išvykote ne su Lietuvos rinktinė, o su Ispanija. Čia tiesa, kad čia buvo per situaciją. Ne, nu vėl, tai buvo tiesa. Įsivaizduokit, kad rungtynės ir aš kaip tik Valencijoje tuo metu žaidžiau. Ir ispanai tiesioginių skrydžių skrydo iš karto po rungtynių į Ispaniją, į Madridą, man atrodo. Man atrodo, į Madridą, jo. Ir tiesiog klubas sutarė su rinktinė, nes tuo metu dar buvo Aduric, buvo, man atrodo, nepamėm, Mata galbūt net, ir vartininkų treneris iš Valencijos, jie visi. Tai mum Valencija tiesiog visiems padarė, kad mes greitai grįžtumėme. Tai tas ir gavosi, tai tiesiog tuo metu jo, buvau Lietuvos rinktiniai, o po to, taip žinai, nejaukiai reikėjo įlipti, žinai, tą ispanų rinktinę, žinai, autobusą, žinai. Ir nu, dar į vartymų šiau, žinai, tai kažkaip tai atrodo kaip ir toksai nejaukumas, žinai, yra. Nors, sakau, ispanus pažinau, tai, man atrodo, jie yra nereali valstybė, iš tikrųjų, šaunų žmonės. Ir patys geriausi žodžiai galėtų būti ir
didelis pavyzdys man bent jau asmeniškai buvo iš jų pusės, kaip yra futbolas daromas, kaip yra gerbiama paprastumas žmonių, kokie yra prioritetai ir taip toliau. Tai, tai tiesiog, sakau, tą visą... Ir tie ispanai patys, tos, kaip sakant, žvaigždės, ne, nebuvo, kad, žinai, ten į kampą kažkur reikia į priekį, taip toliau, iš karto prie savęs ten pasodino ir, žinai, kaip sakant, atrodo vos ne, kaip būčiau komandos narys, žinai, tai, tai pasijaučiau vienos pusės gerai, bet ir keistai tuo pačiu, nes, nu, nu, man atrodo, ne kiekvienam tenka su Ispanijos rinktinė pakeliauti. O pamint, su kuo šnekėjot, vat, pavyzdžiui, tos kelionės metu buvo kažkokie ispanai, kurie... kamantinėjo galbūt, nes tuo metu, man atrodo, dar buvo kažkaip komentarai dėl aikštės ir panašiai, vat Kaune. Ir... Jo, buvo aikštės, taip, aikštė tai buvo kažkokie ten pripiltas smėlio, vos ne, ten tas, sakant, beach soccer, ne? Jo, jo. Ne, bet šiaip taip aikštė niekas nepamiršo, nes jie laimėjo rungtynės, jie atliko tą darbą ir niekas, žinai, galbūt klube buvo tenais iš tų pačių, kas dar žaidė, žinai, klausimas, kaip taip yra, bet tu matai visai kitokią realybę, kur aš, aš ir čia Lietuvoje grįžęs, šnekant su pažįstamais draugais, kas su futbolu užsiema, kai mes turime įdėti visų pirma į kasdieninį darbą, kur tu treniruojasi, ten turi būti sąlygos idealios, kur tu kiekvieną dieną atliksi darbą, čia kaip į mokyklą, kuo tu daugiau turėsi informacijos, galimybę mokytis, reiškia, ir egzaminą lengviau išlaikysi. Taip. Tai va čia, o tenais yra, nu, būtent tam sutelktos, nu, tikrai idealios sąlygos. Bet aišku, ir klimatas ten leidžia vėl kitaip. Bet į tai jie visų pirma įdeda pačius svarbiausius, kaip sakant, komponentus, kad būtų kuo daugiau galimybių save išreikšti geriausiai manierą. Per savo karjerą tikrai sulaukdavo daug dėmesio aplamai iš futbolo bendruomenės, nesvarbu, ar čia Lietuva, ar Europos, ar ne. Pasidalinkit vat, didžiausio jums klubo pasiūlymų gautų, arba tik gal, gal keli klubai, kurie, vat, tarkim, siūlė jums galbūt galima ateiti kartu ir kodėl, pavyzdžiui, nepavyko susitarti. Ar buvo kažkaip vat, klubų, kur vat, top 5 ar kažkas tokio, arba jums, vat, kurie labiausiai imponavo? Sakykime taip, daug visokiausių niuansų yra ir galbūt kai kuriuos sužinojau vėliau. Ir tai vienas, kai aš dar buvau Brešijos komandoje, tai sužinojau iš agentų tiesiog, kurios po to mes bendradarbiavom su jais, tai būdamas, aš bijau pamėluoti 22 gal metų, tai turėjau galimybę persikelti į Romą. Buvo tokių kalbų vėl. Šiandieną išnekam, nu, kalbos tik tokios buvo. Bet jie, sako, buvo tikrai galimybės didelės, bet už tave norėjo tuo metu tikrai nerealių pinigų. Ten buvo, sako, sumos buvo, nu, tikrai vos ne ten iki 10 milijonų kažkas tokio. O. Bet tai buvo tik tai norai. Aš nebuvau tikrai nei tokio lygio, nei čia, nu, tai buvo kažkas, nu, iš kito konteksto, tai, tai realu, kad tikrai nebuvo realu ten būt. O kitas galbūt dar buvo variantas, tai kur vienas iš mano žaidžiančių žaidėjų, jisai sako, žiūrėk, sako, tavim domisi dabartinis Italijos rinktinės treneris ir sako, sako, stenki, sako, nes jis stebi dabar tavo žaidimą ir jam būtų įdomu galbūt, žinai. Tai, tai sako, buvo toksai, va, kaip sakant, kažkoksai tai užsidegimas. O koks tam buvo treneris tuometinis Italijos? Nu, dabartinis rinktinės. Ai, dabartinis. Mančinį. Į Angliją būtų? Intero. Intero. Aš tuometiau tada Angliją. Ne, ne. Nu, supratau. Tai va, tai va, bet irgi tai buvo tik tai tokios kalbos, kurios vat, ir liko kalbomis, bet po to viskas pasisuko. Tai, tai tų, tų kalbų buvo, sakau, buvo ir tų, kaip pasakyti, ir tų momentų tokių, kaip aš atsimenu, prieš Lacijoje, po Valencijos aš turėjau galimybę dar važiuoti į Dniepro komandą, į Ukrainą. Ir man tada tuometinis Juan do Ramos treneris skambinosi, kvietė mane. Ir
Ir aš turėjau tada iš to Dniepro ir iš Lacio pasiūlymus. Tai tas treneris viskas, aš turėjau būti toj komandoj, bet iš klubo vadovybės neatsirado tos galimybės, kad aš ten būčiau. Bet nebuvo pats blogiausias variantas ir po to jau į kitą komandą kaip Lacio, ne? Toksai. Dar par pažaist metelių. Ne, nu matai, jeigu vat, prie to priduriant, tai vat, vat ten vat, gavosi vat, du etapai labai mano karjerai svarbus pajausti tą, vat, ką reiškia laimėti. Nes vat, tada būdamas Sevilijoje mes laimėjom Ispanijos taurę. Copa del Rey. Jo. Ir po to Lacio būdamas mes laimėjom būtent Italijos taurę, kuri yra, sakykime, nu, aš nežinau, šiaip futbolo istorijų nėra buvę, kad susitiktų dvi Romos komandos, Romos stadione ir, kaip sakant, tai vat vienintelį kartą, kur buvo. Ir... Dar tai nebuvo pirmas jūsų bandymas su Lacio laimėti. Italijos jo, taurė. Jo, Sampdorija. Su Sampdorija, jo, jūs esat prieš tą patį Laciją žaidėt. Ir jūs žaidėt startiniai sudėtį. Ir tai turbūt buvo, na, aš bent jau taip įsivaizduoju, kad bene didžiausios rungtynės, ne? Nes tuo metu jau finalas, jau aiškus varžovas ir panašiai. Galit pasidalinti aplamai, kas dėjosi galvoj, kaip nusiteikinėjot, kaip atrodė ta diena visa, vat būtent... Kai 2009 metais jau žaidėt prieš Lacio? Nu tai visi tie, kaip sakant, stresai jau prasideda galbūt keletų dienų net prieš. Nes visas ažiotažas, kuris yra metamas tenais, tau jau atneša, kad tu esi viduje tos visos struktūros, to žaidimo. Tai sakau, tos, kaip sakant, ta naktis prieš rungtynės irgi būdo jos tokios, nu, gyvo miego visados, žinai, tai jauties, kad, nu, jau esi tiesiog, tai vat. Bet prie to pridurčių dar teko žaisti Lietuvoje ir laimėti Lietuvos taurę. Tai oi, beveik su bejonės, bet tai čia... su visą pagarbą turbūt šiek tiek skiriasi tas ažiotažas. Nu, bet tai tuo metu, žaidžiant ir laimint, tai man atrodo buvo kažkas tiek, nu, nerealaus, nes tai buvo vis tiek... Buvo mums, kaip sakiau, 17-18 metų ir tai laimėti ir tai ta pirmoji taurė ir tu sirgalių buvo tikrai daug, tai tiesiog jau tada tikrai galiu prisiminti kaip nuostabų įvykį. Po to jau, kaip sakant, vyko visi kiti žingsniai, tai, bet pradėti reikėtų ir nuo šito. Tai, bet to viso, sakau, va, tą pajauti būtent, ką reiškia, tai irgi ta siekiamybė kažką tai ir laimėti. Jau einant link pabaigos, dar keli klausimai. Metimas iš auto vadinamas. Čia buvo jūsų firminis toksai kaip ženklas. Aš čia rimtai dabar sakau, nes aš girdėjau tokį gandą. Jūs arba paneikit, arba patvirtinkit, kad jūs gaudavot ir skolindavotės iš rankininkų specialų tepalą rankom, kad kamuolys geriau liptų ir galėtumėt jį tiksliau perduoti. Čia yra tiesa ar čia yra tiesiog fikcija? Ne iš rankinio, tai yra iš vandensvedžio. Ai, iš vandensvedžio. Iš vandensvedžio tam, kad kai lyja lietus, ane, išlysta nuo rankų kamuolys. Ir tada tu neturi sukaibimo tam išmetimui. Taip. Ir man žaidžiam brešiui, man atėjo vienas iš vandensvedžio trenerių. Ir mes kažkaip iš jo tą kalbą, sako, bet tu sako, vat, aš sako, tau galiu duoti tokio, sako, tepalo kažkokio, tai žinai. Sako, tu tik ant pirštų, sako, užsidėk, sako, ir sako, vanduo tau nebemaišys, žinai. Ir aš tada aš atsimenu, kad aš įsitepiau, žinai, tik tai aš galvoju, dabar pas mane limbo, kaip dabar sveikinti su teisėjais, su žaidėjais, žinai. Tai va, tai buvo toks, jo, aš buvau naudoja šiek tiek. Nu, ten ne tai, kad tu naudoji visą laiką, bet buvo vienas periodas. Tai yra, galim sakyti, tu gali panaudoti šitą dalyką, tai nėra blogai iš tikrųjų. O kaip sveikinantis? Tai tiesiog pirštų nesveikinti? Jo, tik yeah. Pirštų. Atloždai pirštus atgal, žinai. Ja. Tai buvo pagalba tokia, kuri, jo, sakykime, vėl, šitas epizodas, tai vienas ginklas daugiau, aš sakau. Tai nėra futbolo dalis, kuri, vat, turėtum priimti, vat, čia, vat, yra, čia yra viena, tik tai, kaip sakant, dalelė, kaip kampinį kelti ar kažką tai išnaudoti. Jeigu tu esi
pasiruošęs viskam ir išnaudot šitą, kaip sakant, ginklą dar, kodėlgi ne. Ir dabar blitzas. Aš jums užduosiu kelis trumpus klausimus, jūs sakot nebūtinai trumpai. Tai pirmas, Lietuva ar Italija? Lietuva. Treniruoti klubą ar treniruoti rinktinę? Abudu. Copa Italija ar Copa del Rey? Kad man klausėt visus tokius dalykus, žinai, kaip ir sakau, ta Lietuva ir Italija. Čia, kaip pasakyti, aš esu vėl, kaip ir minėjau, lietuvis, bet aš esu pragyvenęs mano antrą gyvenimo etapą Italiją ir aš jos nesumažinęs, aš jaučiuosi ir dalim Italijos šiandienai. Tai visi tie atsakymai, kaip ir Ispanijos ar Italijos, tai taip pat man jie labai abudu yra svarbus, nes pabūti tokio atmosferoje, tai yra, sakau, tikrai norėčiau perteikti visiems mūsų, kaip sakant, sekančiom kartom. Būti geriausiam silpnoje komandoje ar būti silpnam stiprioje? Čia įdomus toksai variantas. Aišku, norėtųsi būti stipriam geroj komandai. Ronaldo ar Messi? Sakykime taip, du skirtingi, totaliai žaidėjai, skirtingų ir pozicijų, ir struktūros. Bet abudu yra matomi vienas kaip grynas talentas Messi, o vienas yra talentas, bet dar išdirbtas jisai, kaip Ronaldo. Tai jis yra pavyzdys, kaip sakant, darboholikas, kuris yra talentas, nesumažinant, ir psichologas geras jisai. Psichologas tom, kad nu, vis tiek spaudimą jie gauna labai didelį ir išgyventuose. Ir palaikyti tam tikrą lygį visados iki šių laikų, tai yra menas irgi. Tai vat, šiaip tai abudu ir sakau, tik dėl to, kad jie labai skiriasi vieną. Bet imant vieną, tai Messi. Ir paskutinis. Kur slypi jėga? Jėga iš tikrųjų yra mumise, bet visų pirma yra mūsų galvoj. Čia yra jėga. Nes priklauso, kaip ją nori panaudoti. Nes yra fizinė jėga, bet yra moralinė jėga. Tai čia labai irgi gali būti pakreipta iš daug aspektų. Tai, sakyčiau, mūsų išorinis jėga, skausmas yra visados silpnes negu tas vidinis. Ir ta jėga, kurią mes kartais naudojame būtent vidumi, jinai yra žymiai stipresnė, sunkesnė ir netgi sunkiau suvaldoma. Labai teisingai. Ir pabaigai konkursas. Dabar, kadangi jau sužinojom, kad Marius Stankevičius neturi jokios originalios pravardės, mes siūlome jums mainais į fano atributiką sugalvoti Marius Stankevičiui puikiausiai tinkančią pravardę. Daugiausiai jūsų palaikymo sulaukusi pravardė mainais, kaip ir minėjau, gaus fano rinkinį. Na, o ką, Mariau, laikas prabėgo labai greitai. Tikrai taip. Ačiū, kad radot. Ačiū jums, kad pakvietėt. Tai čia ne... Buvo labai smagu. Taip pat.